Labas rytas. Dėkoju, kad prisijungėte į advokatų profesinės bendrijos Cobalt darbo teisės praktikos grupės organizuojamą webinarą. Šiandien mūsų tema - darbdavio interesų apsauga. Ir pakalbėsime apie darbdavio interesų apsaugą įvairiais aspektais, nuo fizinio turto apsaugos iki mokymų, išlaidų atlyginimo ir tam tikrų neturtinių interesų apsaugos, tai yra konfidencialios informacijos, konkurencijos ir taip toliau. Kas manęs nepažįstate, aš esu Jovita Valatkaitė, advokatė, Cobalt darbo teisės praktikos grupės vadovė. Šiandien su manimi prisijungusios yra trys mano puikios kolegės, kurios taip pat pristatys temas, atskiras temas ir na, išgirsime iš tikrųjų įdomių aspektų ir naudingos informacijos, kaip apsaugoti darbdavio interesus. Taigi, pradėkime nuo pirmosios temos. Pirmoji tema bus mano ir pakalbėsime apie tą fizinę turto apsaugą. Turbūt klausimai, kurie iškyla pakankamai dažnai ir, na, iš tikrųjų, kartais ir neaišku, kaip geriausia pasielgti, kokius sprendimus priimti ir kaip geriausia organizuoti darbdavio veiksmus, o kur galima suklysti. Na tai ir pradėkime nuo tokios labai paprastos, standartinės, praktinės situacijos, kuri įvyksta pakankamai dažnai. Na tai įsivaizduokite, kad jūsų darbuotojas ar apskritai darbuotojas turėjo užsakyti 70 vienetų kažkokių gaminių, kažkokių prekių. Įsivaizduokime, kad tai yra, pavyzdžiui, 24 metų personalizuoti darbo kalendoriai, kuriuos užsakė klientas. Na ir štai jūsų darbuotojas priėmė užsakymą, turėjo iš gamintojo užsakyti 70 vienetų, tačiau jis apsiriko, suklydo, užsakė 700 vienetų. Tų kalendorių negalima nei gražinti gamintojui, nei kažkaip perparduoti, nes jie yra personalizuoti su įmonė logotipai, su dar kažkokia informacija, na ir viskas. Įmonė tuos 700 vienetų užsakė, ji privalėjo už juos sumokėti. Na ir klientas nupirko, žinoma, tuos 70 vienetų, o visa kita liko. Ir bendra žala, įsivaizduokim, kad yra 6300 eurų. Tai paprastai, ką daro darbdaviai ir kaip viskas vyksta, tai darbdaviai išskaito tą sumą iš artimiausio darbuotojo darbo užmokesčio, tarkim, paukšt pusės sumos, tarkim, 3000 išskaito iš artimiausio darbo užmokesčio, darbuotojas lieka be nieko, darbuotojas apskundžia tokį veiksmą darbo ginčių komisijai, nes, na, neaišku, ar iš tikrųjų darbdavys turi teisę išskaityti, jei darbuotojas apsiriko ar ne tokią žalą, prasideda ginčas. Na ir tada jau kilus tokiam ginčui į situaciją papuolame mes ir bandome ją išspręsti. Tai iš tikrųjų, ar teisingas būtų darbdavio veiksmas išskaityti tą darbuotojo sukeltą žalą, jeigu jis apsiriko ir užsakė tokį kiekį tų kalendorių. Na tai šiandieną tokią situaciją ir panalizuosime ir pasiaiškinsime, ar tokie veiksmai, nors jie yra ir logiški, ar jie iš tikrųjų turėtų būti atliekami ar ne. Tai kokiosgi yra žalos atlyginimo sąlygos, kada darbuotojas privalo atlyginti žalą darbdaviui. Nors žala ir kilo, tačiau būtent darbdavys privalo įrodyti, kad yra visos atsakomybės sąlygos. O jos yra tokios. Tai visų pirma, yra padaryta kažkokia žala. Ta žala padaryta neteisėtais veiksmais, tai reiškia pažeidžiant kažką. Yra priežastinis ryšys tarp kilusios žalos ir neteisėtų veiksmų bei darbuotojo kaltė. Žinoma, darbuotojas ir darbdavys buvo susiję darbo santykiais tuo metu, kai kilo žala, ir žalos atsiradimas yra susijęs su darbo veikla, o ne šiaip, sakykime, kažkoks įvykis, kuris tiesiog sukėlė žalą. Tai iš tiesų, kiekvieną iš šių sąlygų trumpai aptarsime, tiesiog, kad būtų aišku, kada galima reikalauti, kad darbuotojas atlygintų žalą. Tai visų pirma, kas yra žala, kaip ją galėtume suprasti? Tai yra tiesioginiai nuostoliai ir negautos pajamos. Na, kasgi tie tiesioginiai nuostoliai? Tokie labai teisiniai žodžiai. Tai tiesioginius nuostolius galime suprasti kaip
daikto sunaikinimą, tai pavyzdžiui, na, darbo proceso metu daiktas buvo visiškai sunaikintas ir juo pasinaudoti ar jo kažkaip pataisyti neįmanoma, gali būti tiesioginiai nuostoliai suprantami kaip daikto sugadinimas, tai tokiu atveju dar jo vertę atkurti įmanoma, pataisyti kažkokias detalės. Na ir tiesioginiai nuostoliai taip pat yra bauda, kurią, tarkim, įmonė gavo dėl neteisėtų darbuotojo veiksmų. Čia aš norėčiau pasidalinti tokią istoriją iš teismų praktikos. Tai iš tikrųjų labai, labai įdomus atvejis. Tai būtent toje byloje darbuotojas buvo įdarbintas krovinių pervežimui tarptautiniais maršrutais ir darbuotojai būnant komandiruotėje bei vairuojant vilkiką iš Vokietijos, jis turėjo pervežti tą vilkiką į Jungtinę karalystę. Na ir atvykus į Jungtinės karalystės jūrų uostą, pareigūnai atliko patikrą uosto kontrolės zonoje. Ir tame vilkike pareigūnai rado 5 nelegalius migrantus, ko pasekoje įmoniai, kuri pasamdė tą vairuotoją, buvo skirta 6000 svarų bauda, o tam darbuotojui dar papildomi 400 svarų bauda. Tai darbdavys sumokėjo tą 6000 svarų baudą ir tada jau regreso tvarka bandė išsireikalauti tą baudą iš vairuotojo, kuris ir na, neapžiūrėjo, kad tame vilkike buvo tie 5 nelegalūs migrantai. Tai tarkim, toks atvejis būtų būtent tas, kai galima reikalauti, kad darbuotojas atlygintų baudą. Apie šią bylą dar pakalbėsime šiek tiek vėliau ir papasakosiu, kaip ji baigėsi ir ar darbdaviui iš tikrųjų pavyko tą žalą prisiteisti, tą baudą ar ne. Tačiau, na, čia vienas toks iliustratyvus pavyzdys. Negautos pajamos, tai vėlgi žala, kaip minėjau, gali pasireikšti negautomis pajamomis. Tai, na, tai tokios pajamos, kurias pagrįstai tikėtų gauti, tačiau tai neįvyksta dėl kažkokių darbuotojo veiksmų ar neveikimo. Ką reiškia pagristai tikėtasi gauti? Na, dažnai darbdaviai sako, kad jeigu ten būtų taip ir darbdavys būtų padaręs tą, tai gal mes būtume sudalyvavę konkursą ir gal būtume laimėję ir tuomet gal gautume ten tą sutartį ir galbūt gautume tos pinigus. Tai nėra pajamos, kurias pagristai tikėtasi gauti. Tokios pajamos yra tokios, kurias, na, vat, jūs jau rytoj turėtumėt gauti ar netrukus ir jūs jau esate iš esmės padarę visus veiksmus arba didžiąją dalį veiksmų, kad gautumėte tas pajamas. Na, tai pavyzdžiui, jūsų įmonė dalyvauja viešajame pirkime arba konkurse, dokumentai yra paruošti, tačiau darbuotojas neišsiuntė laiku dokumentų, nepateikė laiku paraiškų. Ir jūs konkurse sudalyvauti negalėjote. Na, tai čia jau būtų tas atvejis, kai galėtumėte žalos reikalauti ir kai būtų pripažinta, kad negautos pajamos susidarė būtent dėl darbuotojo veiksmų. Kita vertus, jeigu jūs, tarkim, dalyvaujate konkurse, bet darbuotojas pridėjo netinkamus dokumentus, bet jau jūs viena koja esate tame konkurse, tai nėra situacija, kai galbūt, jeigu būtų įvykęs tas, ar tos aplinkybės, ar kitokias, būtumėt sudalyvavę. Taip, toliau. Dar iš tikrųjų vertinant žalą, kas yra svarbu ir teismai ne visuomet priteisia visą žalą, gali būti, kad žala yra ir sumažinama teismo proceso metu. Ir kaip vyksta tas mažinimas, tai teismas ar ginčio nagrinėjantis organas visuomet įvertina žalą patyrusios ir žalą sukėlusios šalies kaltės laipsnį ir veiksmus. Tai kai kalbam apie žalą patyrusią šalį, tai yra darbdavį, teismai visuomet aiškinasi, ką darbdavys padarė, kad ta žala nekiltų. Ar buvo kameros, ar buvo apsaugos sistema, ar buvo, sakykime, dar kažkokie veiksmai, galbūt metalo detektoriai ar kažkas panašaus, kad ta žala nebūtų kilusi. Na ir kitas dalykas taip pat yra vertinami ir veiksmai, ar buvo darbuotojas supažindintas su tvarka, su sistema, ar darbuotojas žinojo,
tam tikrus aspektus. Iš darbuotojo pusės vėlgi vertinama, ar jis tyčia norėjo tam tikrų veiksmų, tyčia norėjo tam tikrų padarinių, ar iš tikrųjų jis, na, elgėsi tiesiog neatsargiai ir beatodairiškai. Taip pat labai svarbu, kiek darbdavio veiklos pobūdis ir jam tenkanti komercinė ir gamybinė rizika. Tai reiškia, kad jeigu darbdavio veikla iš esmės yra itin rizikinga ir vykdant tą veiklą įvyksta kažkokia žala, tai galbūt ta žala bus mažinama, jeigu ji yra susijusi būtent su ta veikla ir jos rizikingumu. Tai iš tiesų labai svarbu įvertinti. Jeigu jūsų veikla yra itin rizikinga, tai galbūt reikėtų netgi papildomai na, kažkokių priemonių įsidiegti tam, kad tą riziką atsverti. Nes iš tiesų teismai tą labai vertina ir vėlgi pasidalinsiu šiek tiek vėliau byla, kuri labai gerai iliustruos tą komercinę riziką. Taip, tai dar ką svarbu paminėti, kad kaip minėjau, žala gali būti mažinama, tačiau ir skirus atvejus, jeigu darbuotojas ją padaro tyčia, tai tarkim tyčia jis sudaužė automobilį, tyčia bandė pasisavinti kažkokias lėšas, tyčia sugalvojo kažkokią schemą, kuri, na, galbūt pakenkė darbdaviui, tai tokiu atveju žala įprastai nėra mažinama. Taip, pereiname prie kito aspekto, tai neteisėti veiksmai. Ir čia labai svarbu paminėti, kad kuo pasireiškia tie neteisėti veiksmai. Tai, na, darbdavys galės iš darbuotojo išsireikalauti kažkokios žalos, jei darbuotojas padarė kažkokius veiksmus, kuriuos įstatymai ar sutartis draudžia, arba darbuotojas pažeidė bendro pobūdžio pareigą elgtis atidžiai ir rūpestingai, arba nevykdoma įstatymuose nustatyta arba sutartyje nustatyta pareiga. Tai čia, sakykime, tokie labai svarbus aspektai. Ir čia taip pat norėčiau pasidalinti vieną bylą. Dar ką svarbu paminėti, kad darbuotojas gali nevykdyti ne tik įstatymuose ar sutartyje nustatytos pareigos ar padaryti veiksmus, kuriuos draudžia būtent įstatymai ir sutartis, bet ir kiti darbdavio lokaliniai teisės aktai. Tai jei yra kokios tvarkos, taisyklės, politikos, elgesio standartai ir panašiai, kurie draudžia tam tikrus veiksmus, tai nereikėtų apsiriboti tik įstatymu ar sutartimi, bet taip pat vadovautis ir būtent tais lokaliniais teisės aktais ir jeigu jie yra pažeisti, lygiai taip pat galima išsireikalauti žalos. Tai čia, kaip minėjau, norėčiau pasidalinti vieną bylą, tai darbdavys sudarė sutartį Švedijoje įmonė įrenginėjo H&M parduotuvę ir, na, kaip rangovo pasitelkė vieną Lietuvos įmonę. O ta Lietuvos įmonė pasisamdė darbuotoją ir iškart išsiuntė jį komandiruotę į Švediją kloti plytelių toje H&M parduotuvėje. Atsakovas, tai yra darbuotojas, jis sudarė darbo sutartį, ten viskas buvo paaiškinta, kad jis vyks į komandiruotę, buvo komandiruotės įsakymas, visi reikiami dokumentai ir panašiai. Ir darbuotojas nuvyko į Švediją, jis kažkiek laiko tas plyteles paklojo ir po kelių dienų nusprendė, kad, na, nusibodo ta komandiruotė, Švedijoje ne taip miela kaip Lietuvoje ir susikrovė daiktus ir grįžo namo. Tačiau jis neįspėjo darbdavio apie tokį darbo sutarties nutraukimą, tiesiog susikrovė daiktus ir išvyko, nesilaikė tinkamų darbo sutarties nutraukimo terminų ir, na, tiesiog tokiu būdu paliko darbdavį situacijoje, kai tos plytelės nebuvo suklotos, o darbdavys turėjo labai skubiai galvoti, ką daryti. Tai šioje byloje buvo pripažinta, jog darbuotojas iš tikrųjų pažeidė įstatymę nustatytą pareigą įspėti darbdavį apie darbo sutarties nutraukimą tinkamais terminais ir iš tikrųjų nevykdė įstatymę numatytos pareigos
elgtis rūpestingai, atsakingai ir nesukelti bereikalingos žalos darbdaviui. Tačiau tuo ši byla dar nesibaigė ir šiek tiek vėliau taip pat papasakosiu, kasgi joje įvyko toliau. Taip, priežastinis ryšys, tai labai svarbu vėlgi įrodyti, kad žala kilo būtent dėl neteisėtų veiksmų, o ne dėl kažkokių atsitiktinių aplinkybių. Tai kaip minėtoje mano prieš tai byloje, darbuotojas nutraukė darbo sutartį, kadangi darbdavys neturėjo kitos išeities, darbdavys pasisamdė Švedijoje veikiančią įmonę, kuris suklotų tas plyteles už 3000 eurų. Ta įmonė atliko darbą, na ir tuomet darbdavys jau pasikreipė regreso tvarka į darbuotoją, kad grąžintų tuos 3000 eurų, nes tai buvo žala, kurią darbdavio teigimu sukėlė darbuotojo veiksmai. Ir dar kas svarbu paminėti, kad kai darbuotojas išvyko, nutraukė sutartį, tai tik po to darbdavys pasisamdė tą įmonę, kuris suklojo tas plyteles. Ir iš tikrųjų, teismas, ką nurodė teismas, kaip nusprendė šioje byloje, kad nors ir darbuotojas šiurkščiai pažeidė darbo sutartį, vis tik jis negalėjo numatyti žalos, tai yra suvokti, kad darbdavys būtent spręs šią situaciją tokiu būdu, tai yra pasisamdys kitą įmonę. Taigi teismas nusprendė, kad neįrodytas priežastinis ryšys tarp darbuotojo neteisėtų veiksmų ir padarytos žalos. O žala teismo vertinimu padaryta ne dėl to, kad atsakovas atsisakė dirbti, o dėl ieškovės, tai yra darbdavio sprendimo, brangiau ir skubiai samdyti Švedijos įmonės darbo jėgą, nors ir nebuvo įrodyta, kad tam buvo poreikis. Vis tik teismas sprendė, kad rizika ir atsakomybė pagal rangos sutartį dėl terminų laikymosi ir darbo jėgos užtikrinimo tenka ieškovui, tai yra darbdaviui. Tai štai. Tai būtent toje byloje įvyko tokia situacija ir nuspręsta, kad to priežastinio ryšio nebuvo įrodyta. Toliau periname prie kito aspekto kaltės ir jis yra iš tikrųjų vienas iš svarbiausių ir gali pasireikšti tokiais elementais neatsargumu, dideliu neatsargumu arba tyčia. Ir kuo šie elementai skiriasi? Tai neatsargumas iš esmės yra situacija, kai darbuotojas nenumatė padarinių, nors ir privalėjo juos numatyti. Didelis neatsargumas, kai darbuotojas numatė padarinius, tačiau lengvabūdiškai tikėjosi jų išvengti. Na, galbūt tai vyks, bet tikėkime, kad kažkas apsaugos nuo tų padarinių. Na, o tyčia tai, kai darbuotojas numatė padarinius ir jų kryptingai siekė. Tai pavyzdžiui, jis žinojo, kad tarkim, ar su gadinant kažkokias vertybės ar jas pasisavinant, darbdaviui kils žala, tačiau jis to ir norėjo. Kodėl šios sąlygos yra labai svarbios? Todėl, kad darbdaviui, tai yra darbuotojai elgiantis neatsargiai, jo žala yra ribojama trimis vidutiniais darbo užmokesčiais, jei buvo didelis neatsargumas, tai jo atlyginama žala yra ribojama šešiais vidutiniais darbo užmokesčiais. Na, o jeigu buvo veiksmai tyčiniai, tuomet darbuotojas privalo atlyginti visą žalą. Tai toje situacijoje, kurią kalbėjome, kurią aptarėme pačioje pradžioje, kai darbuotojas užsakė 700 kalendorių vietoje 70 kalendorių, jis elgėsi neatsargiai, jis apsiriko ir įrašė netyčia vieną nulį, dar papildomą nulį. Dėl to jo atlyginama žala galėtų būti mažinama arba iki 3 vidutinių darbo užmokesčių, arba iki 6. Ir čia jau, jeigu vyktų ginčas, tai ir spręstume, ar darbuotojas iš tikrųjų elgėsi itin neatsargiai, tai tikrai turėjo tą papildomą nulį pastebėti, arba jeigu tvirtino sąskaitą, turėjo peržiūrėti ir suprasti, kad 6000 ar 7000 eurų yra per didelė suma
70 kalendorių. Na ir iš tikrųjų, galbūt jis tik tai vieną veiksmą turėjo atlikti ir tai buvo paprastas neatsargumas. Todėl toje situacijoje, jeigu darbdavys išskaitė iš darbuotojo darbo užmokesčio pakankamai didelę sumą ir laikė, jog darbuotojas turi atlyginti visą žalą, dėja darbdavys buvo neteisus. Tai dar viena papildoma, sakykime, ir svarbi sąlyga, tai kad darbuotojas ir darbdavys, kai kilo žala, turi būti susiję darbo santykiais. Tai jeigu darbo sutartis yra sudaryta, tačiau dar neįsigaliojusi ir kilo žala, darbdavys dėja nieko negali padaryti, yra kitas mechanizmas, kaip atlyginti žalą, tačiau ne būtent tame kontekste, apie kurį kalbame. Ir kai sutartis jau nutrūksta, kaip toje mano minėtoje byloje su Švedijos įmonė ir plytelių klojimo H&M parduotuvėje, tai sutartis jau nutrūko. Ir žala kilo tik po to. Tas pirmasis variantas, kai sutartis sudaroma, tačiau dar nėra įsigaliojusi, įvyksta labai dažnai, kai darbuotojas ir darbdavys susitarė, kad sudarys darbo sutartį ir darbuotojas iš karto, kai tik sutartis įsigalios, važiuos į komandiruotę. O darbuotojas į tą komandiruotę neišvyksta, pasirodo, dingsta kaip į vandenį ir tada jau įmonė yra pripirkusi bilietų visokiausių, keltų bilietų, lėktuvo bilietų apmokėjusi apgyvendinimą, na ir iš to susidaro žala. Tai ta žala gali būti atlyginama, tačiau, kaip minėjau, per kitą mechanizmą. Vėlgi, kas svarbu, žala turi būti susijusi tiesiogiai su darbo veikla, tai reiškia tiesioginė veiklos pasiekmė, ne kažkokios kitos veiklos ar kitų veiksmų. Taip, kaipgi apsisaugoti nuo to, kad na, iš viso tokie atvejai neįvyktų, o jeigu įvyktų, kaip efektyviau viską organizuoti, kokios gali būti tinkamos prevencinės priemonės, kad jeigu jūs jau matote, jog žala buvo padaryta, galėtumėt efektyviai ją išsiieškoti iš darbuotojo. Kas yra labai svarbu iš teismų praktikos, iš bylų, tai darbuotojai turi būti supažindinami su tvarkomis, taisyklėmis ir įvairiomis atsakomybėmis. Ir darbdavys turi įsitikinti, kad darbuotojas supranta jam taikomus reikalavimus. Ką tai reiškia? Jeigu darbuotojai yra priskiriami tam tikrai reikalavimai pagal teisės aktus, nes darbdavys neprivalo supažindinti su galiojančiais teisės aktais, tai darbdavys turi įsitikinti, kad na, būtent darbuotojas supranta, jog šitie teisės aktai yra taikomi jam ir pagal tuos teisės aktus keliami tam tikri reikalavimai, jie, na, pagal kuriuos, jeigu bus reikės atlyginti žalą, tai tai ir bus padaryta. Kas dar yra svarbu? Vertybių perdavimas turi būti fiksuojamas, priėmimo perdavimo aktu kažkokiais kitais dokumentais, tačiau kartais būna tokia situacija, kai perdodamas vienas brangus daiktas ar tarkim keli brangus daiktai, kompiuteris, automobilis, telefonas, galbūt kažkokia brangi įranga ar dar kažkas panašus. Niekas neužfiksuoja, kokia to daikto suma, kiek jis jau yra naujas, nenaujas, galbūt nuvertėjęs, kokia yra jo rinkos kaina, kokia yra jo būklė ir panašiai. Na ir tas daiktas atsiranda pas darbuotoją, o darbuotojas vėliau kilus žalai nurodo, kad, na, kad iš tikrųjų tas turtas jau buvo gerokai apgadintas, jau buvo įlenktas, jau netinkamai veikė. Labai sunku tuomet įrodyti, kad buvo priešingai praktiškai neįmanoma. Jeigu yra tokia situacija, kai darbuotojas, tarkim, dirba su vertybėmis arba šalia vertybių, pavyzdžiui, sandėlyje, krausto įvairiausias prekes, tai aišku, jūs nesudarysite priėmimo perdavimo aktų kiekvienai prekiai, kurių gali būti tūkstančiai. Tačiau tokiu atveju labai svarbu įsidiegti fizinės apsaugos priemonės - kamerą, signalizaciją, metalo detektorius, dar ką jūs sugalvosite, bylose labai dažnai yra analizuojama, kad jeigu kameros, tai ar buvo pakankamai platus kampas tų kamerų ir ar jos iš tikrųjų aprėpė tai, ką turėjo aprėpti. Na ir svarbi taip pat yra vertybių apskaita, jų judėjimo fiksavimas. Tai jeigu prekės keliauja iš vienos parduotuvės į kitą, iš vieno sandėlio į kitą, labai svarbu fiksuoti, kaip tai vyksta, nes dažnai pakeliui prekės dingsta,
O tuomet jau labai sunku įrodyti, kad jos buvo pasisavintos, o ne tiesiog turėjo atsirasti kitoje parduotuvėje. Taip, ir kas dar labai svarbu, periodinė inventorizacija. Turi būti patvirtintas inventorizacijos aprašas, turi būti sudaromos komisijos, kurios atlieka inventorizaciją. Inventorizacija turi būti pakankamai dažna, tai yra periodinė, kas mėnesį, kas savaitę, kasdieną, kokį jūs dažnumą nusimatysite ir nuosekli. Tai reiškia, jei visuomet tikrinate atrankos būdu 100 prekių, tai turite to ir laikytis toliau. Kartais gali būti ir įtraukiami darbuotojai arba būtent tie darbuotojai, kurie su tomis vertybėmis dažniausiai dirba. Kaip minėjau, labai svarbu fiksuoti turto vertę tiek turto perdavimo metu, tiek, sakykime, galbūt po metų ar tiesiog perskaičiuojant tą vertę ir labai svarbu įvertinti natūralų nusidėvėjimą. Tai jeigu iš tikrųjų vertybė, na, kažkoks tendencinių priemonių nespėjote įsidiegti, tai tokia Tokiu atveju pirmiausia reikėtų įvertinti, ar pavyks įrodyti visas atsakomybės sąlygas. Jei tų sąlygų nepavyks įrodyti, na, reikėtų kritiškai vertinti tuomet galimybę bylinėtis, nes jei neįrodysite sąlygų, tai matyt ir ginčas bus ne itin sėkmingas. Jeigu matote, kad iš tikrųjų didžiosios dalies atsakomybės sąlygų atlyginti nepavyks, tai yra įrodyti nepavyks, tai tuomet galite tartis dėl žalos atlyginimo gera valia arba įskaitimo. Tai labai svarbu, kad darbdavys gali išskaityti iš darbuotojo darbo užmokesčio tik iki vieno vidutinio mėnesinio darbo užmokesčio dydžio sumą, o didesnės sumos išskaityti negali. Tai jeigu jūs tarėtės, kad darbuotojas atlygins didesnę sumą, didesnę žalą, tai tuomet reikėtų sudaryti susitarimą ir galbūt dalį įskaityti iš darbuotojų mokėtinų sumų, o dalį atlyginti kažkokiomis, tarkim, periodinėmis įmokomis ar kažkaip kitaip. Taip, kaip ir minėjau, išskaityti galima ne daugiau nei vieną vidutinį darbo užmokestį. Na, o galiausiai, jeigu matote, kad tos situacijos tarintis su darbuotoju išspręsti nepavyksta, darbdavys privalo kreiptis į darbo ginčių komisiją. Taip, ir dar paskutinis toks elementas visiškos materialinės atsakomybės sutartis. Dažnai klientai klausia, na tai o jeigu sakykime, aš noriu tinkamai apsaugoti savo interesus, tai gal vertėtų sudaryti tą visiškos materialinės atsakomybės sutartį ir tuomet jau bus rami galva. Tai iš tiesų, ta situacija nuo 2017 metų jau gerokai pasikeitė ir buvo panaikintas savarankiškas materialinės atsakomybės institutas. Taip pat buvo atsisakyta visiškos materialinės atsakomybės sutarčių. Tai reiškia, kad jeigu jūs tokią sutartį ir sudarytumėt, vis tiek ji bus laikoma negaliojančia. O darbdavys atsako tiesiogiai pagal darbo kodeksą ir būtent pagal konkrečią kaltės formą. Tai yra, ar tai buvo neatsargumas, ar tyčia, ar didelis neatsargumas. Tai svarbiausia, jeigu kilo žala, yra pirmiausia identifikuoti tą kaltės formą ir būtent tokiu būdu jūs galėsite susidaryti įspūdį, nuomonę, kiek žalos galite išsireikalauti iš darbuotojo. Tai tiesiog užbaigiant apie tą bylą, kurią minėjau su 5 nelegaliais migrantais, tai iš tikrųjų toje byloje darbdaviui nepavyko prisiteisti visos baudos, nes būtent nebuvo įrodyta darbuotojo tyčia, buvo įrodyta, kad darbuotojas elgėsi itin neatsargiai. Tai reiškia, jis neapžiūrėjo vilkiko, išplaukdamas iš Vokietijos, prieš įvažiuodamas į keltą, nes Vokietijoje, taip pat ir Prancūzijoje, tie nelegalūs migrantai tikrai yra linkę užsikabinti už vilkiko, jį įlysti ir panašiai. Tai iš tikrųjų tyčia nebuvo įrodyta, tačiau buvo įrodytas didelis neatsargumas, todėl 6 000 svarų dydžio bauda buvo sumažinta
ir darbdavys visos tos sumos jam prisiteisti nepavyko. Tai dar gali būti klausimas, kalbant apskritai apie sutartis su darbuotojais, ar įmanomas kitokios sutartys, ne, jeigu mes pavadinsime ne visiškos materialinės atsakomybės sutartimi, o kažkaip kitaip, galbūt mes apsaugosime geriau savo interesus. Tai pavyzdžiui, kažkokia sutartis, kurioje mes sutartume su darbuotoju, kaip bus nustatoma žala, kai ji įvyks, tarkim, perduodama automobilį, na ir žala bus nustatoma būtent tokiu būdu, tarkim, kreipiantis į kažkokius specialistus ar lyginant to automobilio vertę su kažkuo ir panašiai. Tokią sutartį galima būtų sudaryti, nes jūs tiesiog sutartumėte, kaip spręsite tą situaciją, kai ji vyks. Toliau, ar galima iš anksto sudaryti kažkokią sutartį dėl žalos atlyginimo tvarkos? Šita sutartis jau būtų tikrai rizikingesnė, nes kol kas žalos dar nėra. Kai ji kils, tai tuomet ir turėtume sudaryti tokią sutartį, nes gali būti, kad gerokai pasikeis darbuotojo turtinė padėtis, šeiminė situacija ir panašiai. Tai jei jūs iš anksto susitarsite, kad nesvarbu, kokia žala kils, darbuotojas jums mokės po 500 eurų į mėnesį, kad tą žalą atlygintų, gali būti, kad tokia sutartis bus laikoma primesta ir iš tikrųjų negaliojančia. Na ir galiausiai, ar įmanoma sudaryti sutartį dėl žalos paskirstimo tarp grupės darbuotojų, na tarkim, dirba grupė darbuotojų sandėlyje, kažkas dingsta ir jūs tiesiog nusprendžiat, kad kažkaip lygiai paskirstysite tą žalą. Tai, na, kol kas teismų praktika nėra visiškai vieninga, ar tokią sutartį galima sudaryti ar ne. Tai greičiausiai teks ją ištestuoti mums, ginant klientus darbo ginčių komisijose ar teisme. Tai tiek būtų iš manęs, iš tikrųjų informacijos gana nemažai, tačiau aš norėčiau perduoti žodį savo kolegijai Violantai Raudonytei, kuri pakalbės kita tema, ne ką mažiau aktualia, ir ji pakalbės apie mokymo išlaidų atlyginimą ir išskaitimą iš darbuotojo. Labadiena, kaip mane ir pristatė, esu Jolanta Raudonytė, advokatų kontoros Cobalt darbo teisės praktikos grupės vyresnioji teisininkė. Šiandien mano pranešimo tema yra mokymo išlaidų atlyginimas darbdaviui. Darbo santykių metu beveik visi darbdaviai patiria išlaidų darbuotojų mokymams. Esu pastebėjusi, kad būsimi darbuotojai netgi darbo skelbimuose viliojami, nurodant konkrečią sumą arba procentinį dydį nuo atlyginimo, kuris bus skirtas mokymams per kalendorinius metus. Tokiu būdu darbdavys nori didinti savo kaip darbdavio patrauklumą ir be abejo turėti lūkestį, kad darbuotojas lojaliai jam dirbs ir kels pridėtinę vertę. O kas bus, jeigu šitie lūkesčiai nesutaps? Tai šiandien ir norėčiau apie tai pakalbėti detaliau, o būtent, kokios yra būtinos sąlygos mokymo ir ar kvalifikacijos kelimo išlaidų atlyginimui, taip pat, kada darbdavys gali pasinaudoti susitarimu dėl mokymo išlaidų atlyginimo. Ir galiausia, jeigu darbuotojas nesutinka atlyginti darbdavių mokymo ir ar kvalifikacijos kelimo išlaidų, kas tada? Pristatymo metu, sakydama mokymo išlaidos, turėsiu omeny tiek darbuotojo mokymo, tiek ir kvalifikacijos tobulinimo išlaidas. Pirmiausia, pradėkime nuo to, ką dėl susitarimo dėl mokymo išlaidų sako Darbo kodekso 37 straipsnis. O Darbo kodeksas sako, kad šalis turi susitarti. Susitarimas dėl mokymo išlaidų atlyginimo gali būti traukiamas tiek į darbo sutarties tekstą arba sudaromas atskirame dokumente, kuris pridedamas kaip priedas prie darbo sutarties. Dėl mokymo išlaidų atlyginimo gali būti susitariama tiek su naujai į darbą priimamu darbuotoju, tiek ir su jau dirbančiais darbuotojais. Labai svarbu prisiminti, kad jei darbuotojas ir darbdavys dėl mokymo išlaidų atlyginimo nesusitars, darbdavys ateityje reikalauti šių išlaidų atlyginimo negalės. Kita sąlyga yra terminas. Bendra nuostata yra, kad atlygintinos gali būti tik tos išlaidos, kurios turėtos per paskutinius 2 metus iki darbo sutarties pasibaigimo. Visgi darbo šalis gali susitarti ir dėl trumpesnio termino. Tai toks terminas
Trumpesnis terminas gali būti numatytas darbo sutartyje arba susitarime, arba jeigu yra sudaroma kolektyvinėje sutartyje. Dėl ilgesnio termino šalis gali susitarti kolektyvinėje sutartyje, tačiau šiuo atveju terminas negali viršyti 3 metų. Taip pat vertėtų prisiminti, kad darbo kodeksas su darbuotojais, kuriems mokamas ne mažesnis nei 2 vidutinių šalies ūkio darbo užmokesčio dydžio mėnesinis atlyginimas, leidžia nukrypti nuo imperatyvių taisyklių, išskyrus su darbo ir poilsio laiku susijusias nuostatas, darbo sutarties sudarymo pasibaigimu, darbuotojų saugą ir sveikatą ir panašiai. Todėl su tokiais darbuotojais taip pat būtų galima svarstyti apie galimybę susitarti dėl kitokių mokymo išlaidų atlyginimo sąlygų. Pavyzdžiui, susitarti dėl ilgesnio laikotarpio. Bet vėlgi yra rizika, jei šalis sudarys susitarimą ir nustatys ilgesnį terminą, kilus ginčui, darbo ginčių komisija pirmiausiai vertintų, ar tokios nuostatos iš viso yra galiojančios, ar jomis nebloginama darbuotojo padėtis ir ar yra užtikrinama darbuotojo ir darbdavio interesų pusiausvara. Noriu pasidalinti, kad yra įmonių, kurios nusimato mokymo išlaidų mažėjimą. Pavyzdžiui, jei darbuotojas darbo sutartį nutraukia per 2 mėnesius po suteiktų mokymų, tada jis turi atlyginti visą suteiktų mokymų vertę. Jeigu darbo sutartį nutraukia, pavyzdžiui, po 6 mėnesių, tada turi atlyginti tik 70% mokymų kainas ir palaipsniui per 2 metų laikotarpį ši suma sumažėja iki nulio. Tokiu būdu darbdavys kaip ir sutinka, kad iš mokymų kažkokią naudą gavo, o darbuotojai drąsiau naudojasi mokymais, nes kai kurie bijo, kad jiems išeinant iš darbo bus pareikalauta šių mokymo atlyginimo išlaidų. Kita sąlyga yra atlygintinų išlaidų pobūdis. Ne bet kokie darbuotojų mokymai gali lemti jo pareigą atlyginti darbdavio patirtas išlaidas. Atlygintinos gali būti tik tos išlaidos, kurios suteikia žinių ar gebėjimų viršėjančių jo darbo veiklai keliamus reikalavimus. Tačiau apie atlygintinų išlaidų pobūdį ir kaip atskirti, ar suteikti mokymai viršė darbo veiklai keliamus reikalavimus ar ne, pakalbėsime truputį vėliau. Dar viena sąlyga yra, kad darbo sutartis turi būti nutraukta darbdavio iniciatyva dėl darbuotojo kaltės pagal Darbo kodekso 58 straipsnį arba darbuotojo iniciatyva be svarbių priežasčių pagal Darbo kodekso 55 straipsnį. Taigi, kitais atvejais į mokymo išlaidų atlyginimą darbdavys negalėtų pretenduoti, nebent dėl tokių išlaidų atlyginimo susitartų nutraukiant darbo sutartį šalių susitarimų pagal Darbo kodekso 54 straipsnį. Taip pat manyčiau, kad jau su tais minėtais darbuotojais, kurių mokamas darbo užmokestis yra lygus bent 2 vidutinių šalies ūkio vidutinio mėnesio darbo užmokesčio dydžiui, taip pat galima susitarti dėl mokymo išlaidų atlyginimo ir tada, kai darbo sutartis nutraukiama kitais nei aptarti pagrindais. Vėlgi prisiminkime tą pačią jau minėtą riziką, kad ginčio atveju darbo ginčių komisija pirmiausiai vertintų tokios nuostatos teisėtumą ir ar nebuvo pažeista darbuotojo interesų pusiausvyra. Ir paskutinė sąlyga yra, kad darbuotojas ir darbdavys taip pat gali susitarti, kad į mokymo išlaidas bus įskaičiuojamos kitos komandiruotės išlaidos – kelionės, nakvynės ir kita, pavyzdžiui, jeigu mokymai vyko kitame mieste arba kitoje šalyje. Taigi, kada darbdavys gali pasinaudoti susitarimu dėl mokymo išlaidų atlyginimo? Pirmiausiai aptarkime, kokie gali būti mokymai. Pavyzdžiui, mokymai darbuotojų kompetencijai pakelti, kiek reikia jų tiesioginiams darbo funkcijams atlikti. Čia kaip pavyzdys galėtų būti personalo darbuotojo mokymai, naudotis dokumentų apskaitos sistema, personalo apskaitos sistema arba vidinės komunikacijos sistema. Toliau kiti mokymai galėtų būti, kurie nėra tiesiogiai susijęs su darbuotojo atliekamomis darbo funkcijomis. Pavyzdžiui, projektų valdymo mokymai arba organizacijos valdymo mokymai arba retorikos mokymai. Darbuotojas ir be šių mokymų sugebės atlikti savo funkcijas, tačiau po šių mokymų jo vertė kaip darbuotojo ir potencialas nebejotinai išaugs ne tik dirbant dabartinėje jo pozicijoje. Ir dar vieni mokymai, kurie iš esmės susiję su darbuotojo atliekamomis funkcijomis, bet taip pat viršė darbo veiklai keliamus reikalavimus. Kaip pavyzdys galėtų būti, tarkim, darbuotojo anglų kalbos lygis. Pozicija reikalauja, kad darbuotojas mokėtų anglų kalbą B2 lygiu. Darbuotojo lygis būtent toks, jis netgi yra pažymėjama darbdaviui pateikęs. Darbdavys jam suteikia galimybę mokytis anglų kalbos ir jo lygis pasiekia C1 lygį. Tai
Akivaizdu, kad šie mokymai viršys jo darbo veiklai keliamas reikalavimas. Taigi, ką reiškia, kad mokymai suteikia darbuotojų žinių ar gebėjimų viršijančių jo darbo veiklai keliamus reikalavimus? Šiuo atveju yra labai svarbus darbo kodekso 29 straipsnis, numatantis darbdavio pareigą apmokyti darbuotoją dirbti tiek, kiek būtina jo darbo funkcijai atlikti. Čia galima prisiminti personalo darbuotojų mokymus dirbti su dokumentų apskaitos ar personalo apskaitos programomis. Tokias darbdavio patirtos darbuotojo mokymo išlaidos neturėtų būti vertinamas kaip susijusios su darbuotojų žinių ar gebėjimų viršijančių darbo veiklai keliamus reikalavimus suteikimu ir darbdavys pretenduoti į jų atlyginimą negalės. Kaip atskirti, ar mokymai suteikia darbuotojų žinių ir gebėjimų viršijančių darbo veiklai keliamus reikalavimus ar ne? Kiekvienu atveju turi būti įrodyti du palyginamieji dalykai. Tai kokios žinios reikalingos darbuotojo darbo funkcijoms atlikti ir tai, kad mokymuose darbuotojų suteiktos žinios buvo aukštesnio lygio nei reikalingos tiesioginiam funkcijom vykdyti. Dabar apie viską iš eilės. Tik žinodami konkrečiai pozicijai reikalingus gebėjimus, kvalifikacinius reikalavimus, išsamų funkcijų ir atsakomybių aprašą ir kitą, galime spręsti ir lyginti, ar suteikti mokymai viršijo šios gebėjimus ar ne. Tai šiuo atveju puikiai pasitarnautų, jeigu darbo sutarties tekste būtų numatyti darbo veiklai keliami reikalavimai, arba būtų sudarytas pareigybės aprašymas, arba kažkuris kitas dokumentas, svarbu, kad būtų kažkur nustatyta. Kai tokio dokumento nėra, kilus ginčiui, įrodyti, kad mokymuose buvo suteiktos žinios viršijančios darbo veiklai keliamus reikalavimus, tampa daug sudėtingiau. Darbuotojo pareiga atlyginti darbdavio patirtas mokymo išlaidas atsiranda tik tuomet, kai jis įgyja žinių viršijančių jo atliekamam darbui ir keliamus reikalavimus. Ir tokie mokymai suteikia papildomas vertės darbuotojui darbo rinkui. Taigi, tik nustatę tuos minimalius gebėjimus ir reikalavimus keliamus pareigybei, galima vertinti ir analizuoti mokymo turinį ir konstatuoti, ar šis turinys suteikia darbuotojui papildomų gebėjimų, kurie nėra būtini reikalingi užimamai pareigybei, tačiau padeda pakelti darbuotojo kvalifikaciją ir didinti jo paklausą darbo rinkoje. Pavyzdžiui, personalo darbuotojas, nemokėdamas dirbti personalo sistemą, savo funkcijų negalės vykdyti, tačiau neišklausęs projekto valdymo mokymų, savo funkcijas galės vykdyti kuo puikiausiai. Todėl šiuo atveju darbdavys neturi teisės į išlaidų kompensavimą už mokymus susijusius su personalo sistemos mokymais, tačiau išlaidų už projektų vykdymo mokymus darbdavys jau galėtų reikalauti. Taigi, mano rekomendacija yra iš anksto nustatyti darbo veiklai keliamus reikalavimus, pasirengti pareigybės aprašymą arba įrašyti šios reikalavimus į sutarties tekstą, taip pat kaupti su mokymais susijusią informaciją, pavyzdžiui, mokymo programas, pažymėjimus ir panašiai. Taigi, užtvirtinant, dar noriu akcentuoti, kad jeigu mokymai atnaujino darbuotojo žinias ar gebėjimus arba juos patobulino, bet neviršijo darbo veiklai keliamų reikalavimų, darbdavys į tokias patirtas išlaidas pretenduoti negali. Labai svarbus darbo kodekse numatytas įpareigojimas darbdavio yra tai, kad darbdavys turi imtis priemonių ir padėti darbuotojui prisitaikyti prie besikeičiančių verslo, profesinių ar darbo sąlygų. Pagal suformuotą teismų praktiką, darbdavys turi kelti darbuotojo kvalifikaciją ir profesinius gebėjimus, tačiau dėl to patirtos išlaidos nėra vertintinos kaip susijusios su darbuotojų žinių ar gebėjimų viršijančių darbo veiklai keliamus reikalavimus suteikimu. Pavyzdžiui, darbdavys personalo darbuotoją dirbantį su įdarbinimu ar kitais personalo klausimais siunčia į mokymus dėl darbo kodekso naujovių, kaip ir dvilypė situacija. Personalo darbuotojas pagal pareigybės aprašymą privalo išmanyti darbo kodekso nuostatas. Tačiau jis siunčiamas įgyti žinių, kurių pats neturi ir šios žinias susijusios su besikeičiančia darbo teisės reglamentavimo aplinka. Ir be tokių žinių darbuotojas negalėtų vykdyti savo darbo funkcijų. Taigi jos yra būtinos ir reikalingos. Todėl pagal suformuotą teismo praktiką į tokių mokymų išlaidų atlyginimą darbdavys pretenduoti negalės. Pakalbėkime dėl dokumentų patvirtinančių darbuotojo dalyvavimo mokymuose reikšmę. Ginčio atveju tokie dokumentai galėtų būti viena iš įrodinėjimų priemonių patvirtinančių darbuotojo mokymų poreikį ir jų turinį.
Pavyzdžiui, kvalifikacijos pakėlimą patvirtinantys sertifikatai ar kitokie pažymėjimai. Tuo atveju, kai yra darbuotojui išduodamas sertifikatas ar pažymėjimas, kuriame nurodytos įgytos žinios, jas galima lyginti su reikalavimais darbuotojui ir spręsti, ar darbdavio prašomas atlyginti išlaidas atitinka darbo kodekso 37 straipsnių nustatytus kriterijus ar ne. Atitinkamai ir kiti dokumentai, dalyvių sąrašai, registracijos į mokymus, patvirtinimas, bilietas ir panašiai galėtų būti viena iš įrodinėjimų priemonių, patvirtinančių suteiktų mokymų turinį bei darbuotojų dalyvavimą juose. Darbdavio kodeksas taip pat reikalauja, kad išlaidos būtų realiai patirtos darbdavio, cituojant darbo kodeksą, darbdavio turėtas. Todėl pareiga įrodyti, kad prašomas išlaidos yra patirtas ir pagrįstas, tenka darbdaviui. Tai reiškia, kad darbdavys turėjo realiai patirti tokias išlaidas mokymams ir gali tai įrodyti, pavyzdžiui, pateikdamas apmokėjimo už suteiktus mokymus, apmokėtą dalyvio registraciją ir panašiai. Šiuo atveju darbdavys negalėtų pretenduoti į išlaidas už mokymus, kuriuos pravedė vienas iš komandos darbuotojų ir darbdavys darbuotojų papildomai už suteiktus mokymus nemokėjo, nors rinkoje tokių mokymų kaina yra žinoma. Taip pat svarbu, kad patirtos mokymo išlaidos gali būti su darbuotojais suliktos iš anksto, tačiau nebūtinai. Taip pat, jeigu sutarime, kaip jau minėjau, yra susitarta, į išlaidas už mokymus galėtų būti įtrauktas ir komandiruotės išlaidos. Vėlgi, jos taip pat turėtų būti aiškas, apibrėžtas ir realus. Tačiau į mokymo išlaidas neturėtų būti įtraukiamas darbuotojo darbo užmokestis. Taigi, atlygintinomis nelaikytinos ir darbo funkcijų vykdymo išlaidos darbuotojai vykstant į tarnybinę komandiruotę. Šiuo atveju reikėtų išskirti du atvejus. Kai darbuotojas važiuoja į kitą miestą ar šalį mokytis ir tai forminama kaip komandiruotė. Nurodoma komandiruotės trukmė, atlyginamos transporto, nakvynės išlaidos, pridedami tai patvirtinantys dokumentai. Tai svarbu ne tik, kad pateisintumėt, kodėl darbuotojo nėra darbo vietoje, bet ir tuo atveju, jeigu susitarime dėl mokymo išlaidų, numatysite, kad mokymo išlaidas įskaičiuojamas ir kitos komandiruotės išlaidos ir norėsite pretenduoti jų atlyginimą. Ir yra kitas atvejis, kai darbuotojas vyksta į komandiruotę atlikti darbo funkcijų. Šiuo atveju nesvarbu, ar darbuotojas įgis žinių viršenčio darbo veiklai keliamas reikalavimas ar ne. Teismų praktikoje pažymima, jog darbo patirties įgyjimas atliekant darbą pagal sutartį ir dėl to sukauptos darbinės žinios niekaip negali būti vertinami kaip mokymas ar kvalifikacijos kėlimas. Taigi, jeigu komandiruotės tikslas buvo ne mokytis, o atlikti darbo funkcijas, darbdavys į tokių išlaidų atlyginimą pretenduoti negali. Kada atlygintinos dalyvavimo konferencijose, mugėse, parodose išlaidose? Vėlgi, reikia analizuoti konferencijų mugių programą ir funkcijas, kurias vykdys darbuotojas. Pavyzdžiui, jeigu dalyvavimas tokio pobūdžio renginiuose yra darbdavio įmonės atstovavimas, siekiama užmegzti kontaktus su potencialiais klientais, dalyvauti B2B susitikimuose ir panašiai, tai yra darbuotojas iš esmės atlieka funkcijas, kurios yra jo tiesioginis darbas, o į kitos žinias tiesiogiai panaudojamas darbuotojo darbe. Tai toks dalyvavimas parodose niekaip negali būti vertinami kaip mokymai. Tačiau kita situacija, jeigu darbuotojas dalyvavo, pavyzdžiui, konferencijoje lyderių sėkmės istorijos arba lyderių nesėkmės istorijos arba ICM organizuojamose konferencijose. Tai tokie mokymai nebejotinai naudingesni ne tiek pačiai organizacijai, o pačiam darbuotojui į jo vertės ir potencialo augimui, tai išlaidas už tokius mokymus darbdavys galės pretenduoti. Dar vienas atvejis, ar galima reikalauti išlaidų atlyginimo, kai darbuotojas savo norų nutraukia darbo sutartį dar šiems mokymams neįvykus. Pavyzdžiui, darbuotojas nori vykti į mokymus, kurie vyks po 6 mėnesių, kitoje šalyje vyks 2 dienas. Darbdavys dėl tokių mokymų sutinka, sumoka registracijos mokestį, nuperka lėktuvo bilietus, užsako viešbutį, tačiau darbuotojas likus 2 mėnesiams iki mokymų pateikia prašymą dėl darbo sutarties nutraukimo savo iniciatyvą. Mokymai dar nėra įvykę, todėl darbdavys kaip ir reikalauti atlyginti išlaidas teisės neturi. Tačiau šiuo atveju, jeigu bus
darbuotojo prašymas arba sutikimas siųsti jį į mokymus, galima svarstyti ir vertinti, ar darbdavys dėl darbuotojo kaltės, darbuotojo tyčias nepatyrė žalos. Taigi tokiu atveju darbdavys gali reikalauti atlyginti darbuotojo tyčiniais veiksmais darbdaviui padarytą žalą. Tačiau net ir reikalaujant žalos atlyginimo, darbdavys turi elgtis protingai. Gal galima atšaukti viešbutį, arba galbūt gali mokymus vykti kitas darbuotojas ir užtektų pasikeisti lėktuvo bilietą nuosavą bei pavardę. Taigi, tokiu atveju išeinantysis darbuotojas turėtų pareigą atlyginti tik tą žalą, kuri realiai kilo. Pavyzdžiui, vardo ir pavardės keitimą bilietę. Jeigu išeinantis darbuotojas sutinka atlyginti darbdavio patirtas mokymų išlaidas, tuomet viskas puiku ir paprasta. Ne, tai vienas iš esminių aspektų keliant klausimą dėl tokių išlaidų atlyginimo, kad darbuotojas turi būti informuotas apie išlaidų dydį. Todėl nutraukant darbo sutartį, jam turėtų būti pateikiama tokių išlaidų suvestinė. Rekomenduoju su darbuotojais susitarus dėl išlaidų išskaitimo arba atlyginimo, išlaidų atlyginimo tvarką aprašyti raštinėme susitarime, nurodant, kokio dydžio išskaita bus padaryta arba kokiu periodiškumu darbuotojas išlaidas atlygins. Čia viskas yra paprasta, tačiau jeigu darbuotojas nesutinka atlyginti darbdavio mokymo išlaidų, kas tada? Iš darbuotojo darbo užmokesčio šių išlaidų sumos savo iniciatyvą išskaičiuoti darbdavys negali, jos turi būti geranoriškai atlyginamos darbuotojui. Kodėl taip yra? Pirmiausia, darbuotojo atsakomybės galima reikalauti tik tuo atveju, jeigu jis pažeidė jam nustatytas darbo pareigas ir dėl to darbdavys patyrė žalos. Kas šiuo atveju tikrai taip nėra. Antra, darbo kodekso normas reglamentuojančios išskaitas iš darbuotojo darbo užmokesčio yra imperatyvis. Tai yra, išskaitos gali būti daromos tik darbo kodekse nustatytais atvejais ir tvarka. Išskaitos dėl mokymo išlaidų atvejais darbo kodekso šitas 50 straipsnį nėra numatytas. Todėl darbdavys tokios išskaitos atlikti negali. Ir galiausia, jeigu darbdavys atliks išskaitę savo iniciatyvą ir atleidimo dieną, arba per 10 darbo dienų, jeigu šalis taip susitars, nesumokės darbuotojai visų su darbo santykiai susijusių išmokų, darbuotojas gali kreiptis į darbo ginčių komisiją dėl išmokėtų sumų priteisimo. Tai jeigu ginčios būtų išspręstas darbuotojo naudai, kas greičiausiai taip ir būtų, darbdavys darbuotojai turės sumokėti ir neteisėtai išskaitytą sumą, ir netesybas, kurios yra netokios ir mažos. Taigi, nepavykus sudaryti susitarimo, tai yra darbuotojai atsisakius geranoriškai atlyginti išlaidas darbdaviui, nieko kito nebelieka, tik kreiptis į darbo ginčių komisiją ir prašyti priteisti išlaidų atlyginimą. Tik darbo ginčių komisija gali išspręsti ginčą ir tenkinti darbdavio prašymą, jeigu jis yra pagrįstas. Įdomus faktas yra tas, kad VDI duomenimis, nors darbdaviai darbo ginčius inicijuoja retai, visgi vienas iš dažniausiai pasitaikančių ginčių, tai yra, kai darbuotojas nesutinka atlyginti darbdaviui jo patirtų mokymo išlaidų. Taigi tiek šį kartą, labai tikiuosi, kad nupiešiau gaires, kokia kryptimi reikėtų galvoti. Norint pretenduoti į mokymo išlaidų atlyginimą, kokius namų darbus reikėtų pasidaryti, kaip tai įforminti, kokius dokumentus surinkti ir prisiminti atvejus, kad galbūt kartais, kai negalite pasinaudoti susitarimu dėl mokymo išlaidų atlyginimo, galite pareikalauti žalos atlyginimo iš darbuotojų. Ačiū, kad klausotės. Aš savo vietą ekrane užleidžiu kolegijai Eglei Glaudelytei. Padiena visiems. Aš esu Eglė Glaudelytė, Cobalt advokatų kontoros asocijuota teisininkė. Na ir šiandien kalbėsime apie konfidencialios informacijos apsaugą. Na tai pirmiausia, pradėkime nuo to, kodėl yra svarbi konfidencialios informacijos apsauga. Pirmiausia, saugoti konfidencialią informaciją yra svarbu, nes tai yra sudėtinė vykdomos veiklos dalis, kuris suteikia konkurencinį pranašumą prieš kitus rinkos dalyvius vien dėl to, kad šitos informacijos nežino tretieji asmenys.
Įmonės įprastai turi tam tikrų unikalių žinių, nes vis tiek kuria savo veiklos strategiją, tobulina gamybos būdus, kuria intelektinės nuosavybės objektus, taip pat kuria santykius su klientais ir tiekėjais. Tai saugant šią informaciją yra užtikrinama, kad konkurentai negalės lengvai ją pasinaudoti ir taip gauti savo naudos, nededant daug pastangų ir resursų jai sukurti. Taip pat tinkamas elgesys su jautria informacija parodo darbdavio atsakingumą ir yra verslo etikos ir kultūros dalis. Na ir kas nutinka, jeigu informaciją netinkamai saugom ir tokiu būdu ją prarandam? Tai pirmiausia, nukenčia darbdavio interesai. Tai praktikoje pasitaiko įvairių situacijų, kai yra pažeidžiami konfidencialumo įsipareigojimai. Pavyzdžiui, darbuotojas nusisiunčia konfidencialią informaciją į savo asmeninį paštą, arba paviešina informaciją internete, arba pasinaudoja darbdavio sukauptą informaciją apie klientus, tiekėjus, pasiūlo jiem palankesnes bendradarbiavimo sąlygas ir tokiu būdu juos nuvilioja. Na tai priklausomai nuo situacijos yra galimi skirtingi padariniai, tai pavyzdžiui, nuviliojus klientus sumažėja arba iš viso nebelieka užsakymų, mažėja pajamos, nutraukiamas ilgalaikis bendratarbiavimas, todėl darbdavys turi vėl investuoti papildomo laiko ir kitų resursų, kad įgytų pranašumą rinkoje. Ir taip pat gali kilti ir kitų išlaidų, pavyzdžiui, pažeidimo tyrimui arba padarinių sušvelninimui. Taip pat gali ir suprastėti darbdavio reputaciją, na ir taip pat gali kilti ginčai. Tai Valstybinė darbo inspekcija būtent skelbia, kad šių metų pirmąjį pusmetį prašymų darbo ginčių komisijai išaugo netgi ketvirtadaliu ir tarp tų prašymų daugiau reikalavimų dėl konfidencialumo susitarimo pažeidimų. Tai vadinasi, yra pakankamai dažnai atskleidžiama darbdavio konfidenciali informacija. Tai todėl šiandien mes ir kalbame apie tai, kaip apsaugoti šią informaciją. Na, tai kalbant apie konfidencialią apsaugą, yra įprasta naudoti tiek konfidencialios informacijos ir tiek komercinės paslapties sąvokas. Tai kuo šios kategorijos skiriasi? Komercinė paslaptimi yra laikoma tokia informacija, kuri atitinka tris požymius. Tai pirmiausia, informacija yra slapta, ji nėra viešai skelbiama arba jos negalima lengvai gauti toje aplinkoje, kurioje paprastai dirbama su tokia informacija. Antras požymis būtų vertingumas, kuris pasireiškia tuo, kad informacija turi realią arba potencialią komercinę vertę ir ją turinčiam asmeniui suteikia verslo privalumų, gamybinio pranašumo ar finansinės naudos. Ir būtent pagal šitą požymį informacija yra atribojama nuo bereikšmės arba mažareikšmės informacijos, kuri net potencialiai negali teikti jokios ekonominės naudos. Na ir trečias požymis yra protingos pastangos nukreiptos apsaugoti šitą informaciją. Teismų praktikoje yra nurodoma, kad tos pastangos turi būti protingos, bet neypatingos. Tai apsaugos priemonės neturėtų pernelyg apsunkinti veiklos vykdymo ir reikalauti neproporcingų finansinių, žmogiškų ir kažkokių kitų išteklių. Ir reikiama apsauga kiekvienu atveju yra vertinama individualiai, kuo informacija vertingesnė, tuo intensyvesnė turi būti jo savininko veiksmai šitą informaciją apsaugoti. Teismai yra išaiškinę, kad minėti komercinės paslapties požymiai yra suformuluoti taip, kad į komercinės paslapties sąvoką patektų kuo platesnis spektras bendrovės interesų. Tai šie kriterijai jie neriboja informacijos, kuri galėtų būti laikoma komercinė paslaptimi, jeigu tik atitinka visus tris kriterijus. Tai teismų praktikoje yra pateikiami komercinės paslapties pavyzdžiai ir yra judama tokia linkme, kad norime kuo daugiau konkretumo ir nepakanka apsibrėžti, kad pavyzdžiui visa informacija apie klientus arba tiekėjus yra komercinė paslaptis. Tai pavyzdžiui dėl informacijos apie klientus. Teismų praktikoje yra pasakyta, kad komercinė paslaptimi laikoma informacija, kurią be pavadinimo taip pat sudaro ir kiti vertingi duomenys. Pavyzdžiui, sprendimus priimantis asmenys, kažkokie verslo papročiai, techninė informacija, planuojami projektai ar klientų mokumas. Taip pat apie informaciją apie tiekėjus yra pasakyta, jog komercinę paslaptį gali sudaryti tokia informacija, kuri yra nevieša. Ir suteikia konkurencinį pranašumą. Pavyzdžiui, bendradarbiavimo sąlygos su tokiais tiekėjais, jiem taikomos nuolaidos, tai yra jų taikomos nuolaidos, na ir panašiai.
Taip pat ir technologinė informacija, pavyzdžiui, produktų sudėties formulės, gamybos technologija ir tyrimų rezultatai, tai baigtinio sąrašo nėra. Na ir pereikime prie konfidencialios informacijos sąvokos. Ši kategorija yra platesnė, kadangi komercinės paslaptis yra viena iš konfidencialios informacijos rūšių. Tai teismų praktikoje yra išskiriamos keturios informacijos grupės. Pirmoji būtų tokia informacija, kuri nors ir yra savininko įvardyjama kaip konfidenciali, tačiau jis savaime yra akivaizdi ir lengvai pasiekiama. Tai pavyzdžiui, viešai skelbiami finansinės atskaitomybės duomenys arba viešai skelbiama informacija apie akcininkus, vykdomus projektus ir panašiai. Tai tokia informacija gali būti pripažinta nekonfidencialia ir už jos atskleidimą, paviešinimą ar panaudojimą nekiltų teisinių padarinių. Taip pat antroji grupė, tai yra informacija, kurią įmonės darbuotojai turi laikyti konfidencialia, tačiau ji tampa neatsiejama jo gebėjimų, įgūdžių ir žinių dalimi. Tai darbuotojai turi saugoti tokią informaciją, kol dirba įmonėje, tačiau pasibaigus darbo santykiams, buvę darbuotojai gali naudoti šitą informaciją savo naudai ir interesams. Tai pavyzdžiui, būtų įmonėje taikoma geroji praktika, vadybos metodai arba, pavyzdžiui, derybų vedimo būdai. Tai darbuotojas, ne kol jisai dirba, tarkim, derybas veda vienu būdu, bet yra gana normalu, kad pabaigus darbo santykius, na, jis toliau veda derybas tokiu pačiu būdu, kadangi tai tapo jo įgūdžiais. Trečioji kategorija būtų specifinio pobūdžio konfidenciali informacija. Tai jei prastai netitinka komercinės paslapties apibrėžties, tačiau kai darbuotojas su ja susipažįsta, ji netampa neatsiejama jo gebėjimų dalimi. Ir ši informacija yra saugoma, o už jos atskleidimą gali kilti atsakomybė. Na ir ketvirtoji rūšis tai yra komercinės paslaptys. Tai va, matom, kur atsiduria komercinės paslaptys. Ir tai yra duomenys, kurie yra tokie specifiniai reikšmingi, kad darbuotojai net ir pasibaigus darbo santykiams sutartyje ir įstatyme numatytą laiką negali teisėtai naudoti šitos informacijos tokiais būdais, kurie pažeistų informacijos savybės savininko interesus. Taip pat dar pakalbėkime daugiau apie tą trečią kategoriją, tai yra specifinio pobūdžio konfidenciali informacija. Tai yra tarpinė kategorija tarp komercinės paslapties ir lengvai pasiekiamos informacijos ar informacijos, kuri yra tapusi neatsiejama darbuotojo gebėjimų dalimi. Paprastai tokio pobūdžio informacija netitinka komercinės paslapties slaptumo lygio, jos vertė yra mažesnė. Tačiau šią informaciją taip pat yra būdingi neviešumo, vertingumo ir protingų pastangų ją apsaugoti požymiai. Tai ši informacija yra saugoma, nes jis suteikia jo savininkui tam tikrą konkurencinį pranašumą prieš konkurentus, kurie neturi tokios informacijos ir kurie gali siekti gauti greitai ir pigiai, o ne plėtoti potencialiai brangiomis ar daug laiko reikalaujančiomis savarankiškomis pastangomis. Tačiau teisinė apsauga yra suteikiama tik tokia informacijai, kuri tam tikrų mastų yra unikali ir vertinga jos turėtojai ir kuri nėra būtina darbuotojui siekiant dirbti jo pasirinktoje srityje. Taigi, iš esmės, saugomos ne tik komercinės paslaptys, bet ir specifinio pobūdžio konfidenciali informacija, kuri aiškinama šiek tiek plačiau. Na ir kaip tinkamai apsaugoti darbdavio konfidencialią informaciją? Tai darbo kodekse 25 straipsnio 5 dalyje yra įtvirtinta, kad pareiga saugoti konfidencialią informaciją ir atsakomybė už jos pažeidimą reglamentuoja įstatymai. Tai komercinių paslapčių teisinę apsaugą reglamentuoja civilinis kodeksas, taip pat komercinių paslapčių teisinės apsaugos įstatymas ir konkurencijos įstatymas. Taip pat ūkio akcinių bendrovių įstatyme yra numatyta, kad ūkio subjektai turi teisę patys spręsti, kokią informaciją jie laikys vertinga ir kuri turi būti saugoma nuo trečiųjų asmenų, patvirtinant komercinių paslapčių sąrašą. Tai sąrašai prastai tvirtina bendrovės valdyba, o jeigu valdyba nėra sudaryta, tai tuomet bendrovės direktorius. Na ir visi darbuotojai privalo būti supažindinti pasirašytinai su komercinių paslapčių sąrašu. Ir sąraše reikėtų kuo išsamiau aprašyti, kokia informacija laikoma konfidencialia paslaptimi. O būtent ginčo atveju, tai tas sąrašas gali padėti įrodyti, kad tam tikra konkreti informacija yra konfidenciali. Tai pareiga saugoti komercinę paslaptį kyla iš įstatymo,
O pareiga saugoti konfidencialią informaciją paprastai egzistuoja, kai ji nustatyta sutartyje. Tai darbo kodekse yra numatyta galimybė susitarti su darbuotoju dėl konfidencialios informacijos apsaugos. Ir nuostatos dėl konfidencialumo jos gali būti traukiamos tiek į darbo sutartį, arba gali būti sudarytas atskiras susitarimas. Ir darbo kodekso komentare yra pažymima, kad būtent darbo kodekso 39 straipsnių buvo siekiama išplėsti vertingos darbdavio informacijos apsaugą ir taip įgalinti darbdavį ir darbuotoją susitarti tą konfidencialumo režimą taikyti platesnio turinio informacijai. Taigi, konfidenciali informacija yra saugoma tiek įstatymu, tiek ir susitarimu. Na ir kaip tinkamai sudaryti susitarimą? Tai susitarime turėtų būti numatoma, ką laikysime konfidencialia informacija. Tai susitarime galima dėti nuorodą į komercinių paslapčių sąrašą, tačiau kaip kalbėjome, konfidenciali informacija yra platesnė kategorija, todėl ta informacija, kuri nelaikoma paslaptimi, bet yra saugoma, turėtų būti įvardinta ir išsamiai aprašyta susitarime. Taip pat turėtų būti numatytas galiojimo terminas, kadangi jeigu nenumatysime jokio galiojimo termino, tai bus laikoma, kad susitarimas galioja tik tai vienus metus po darbo santykių pabaigos. Na ir ar galima numatyti, kad susitarimas galioja neterminuotai? Tai būtent mūsų vertinimu visgi turėtų būti numatytas konkretus terminas, kuris būtų protingas ir proporcingas ir nustatytas atsižvelgiant į tai, kaip greitai keičiasi informacija konkrečioje veiklos srityje ir kaip ilgai ta informacija išlieka vertinga. Nes jeigu kiltų ginčas, tai neproporcingai ilgas terminas galėtų būti pripažintas kaip pernelyg ribojantis darbuotojo teises. Na, ir taip būtų pripažinta, kad nėra sutartimi užtikrinama sutarties šalių interesų pusiausvyra, nes ribojimai darbuotojų yra tokie griežtesni ir didesni. Na, taip pat turėtų būti numatytas draudžiamų veiksmų sąrašas, tai tie veiksmai nėra vien informacijos atskleidimas ar panaudojimas. Tai sąrašas gali būti gana išsamus, galima numatyti ir neteisėtą įgijimą, pavyzdžiui, jog nesvarbu, kokiu būdu informacija gauta, svarbu tai, kad jie įgyta neturint leidimo, o neteisėtas naudojimas, tai būtų jos panaudojimas bet kokiais tais tikslais, negu ta informacija skirta ar negu nurodyta susitarime. Taip pat neteisėtas atskleidimas, tai jos pasidalymas su bent vienu trečioju asmeniu, kuris neturi leidimo gauti tą informaciją. Taip pat galima numatyti informacijos neišsaugojimą. Tai pavyzdžiui, galėtų jis pasireikšti kažkokio aplaidumu, nesiemimu reikiamų priemonių apsaugoti informaciją arba palikimu tos informacijos be priežiūros kažkokioje viešoje vietoje. Taip pat galima nusimatyti ir kad pažeidimu laikysime ir nepranešimą apie pažeidimą, apie atskleistą informaciją. Taip pat ir informacijos negražinimas, kai darbdavys pareikalauja arba yra nutraukiama darbo sutartis. Taip pat susitarime reikėtų numatyti darbdavio pareigas, padedant darbuotojui išsaugoti informacijos slaptumą. Tai galėtų būti kažkokios darbdavio suteikiamas techninės arba organizacinės apsaugos priemonės arba organizuojami mokymai darbuotojams. Na ir taip pat šalis gali susitarti dėl netesybų už pažeidimą. Tai sutartas baudos dydis būtų laikomas minimaliais nuostoliais darbdaviui dėl konfidencialumo pažeidimo, kurio tokiu atveju nereikėtų atskirai įrodyti. Ir baudos dydis yra neribojimas, tačiau jeigu nenumatysime mes netesybų, tai gali būti vėliau sunku įrodyti patirtų nuostolių dydį ir taip pat įrodyti, kad jie kilo būtent dėl pažeidimo. Taigi, konfidencialumo susitarimas jisai padeda užtikrinti, kad informacija bus naudojama tinkamai, taip pat darbuotojai tiksliai žinos savo pareigas, kaip elgtis su jautria informacija ir ką daryti įvykus pažeidimui. Na ir kitos apsaugos priemonės, tai nepakanka sudaryti susitarimą ar patvirtinti komercinių paslapčių sąrašą. Informacija vis dėlto turėtų būti saugoma įvairiom techniniam, organizaciniam, teisiniam priemonėm. Tai turi būti dedamos nuolatinės pastangos apsaugoti informaciją ir jos tobulinamos, atnaujinamos, jeigu reikia papildomos. Tos priemonės galėtų būti tai ribotas gavėjų sąrašas, jog prieiga prie informacijos suteikiama tik tai tiem asmenim, kuriem pagal pareigybę šita informacija yra būtina funkcijoms atlikti.
Taip pat prieiga prie informacijos turėtų būti ribojama. Tai turėtų informacija būti saugoma specialiai tam pritaikytose duomenų bazėse, dokumentų valdymo sistemose, kurios būtų apsaugotos įvairiais kodais, asmens autentifikavimu ar kažkokiais sudėtingais slaptažodžiais. Taip pat prieiga turėtų būti ribojama ir kažkokiam fiziniam priemonėm, pavyzdžiui, į patalpas patenkama tik su praėjimo kortelėm, rakinamos durys į dokumentų saugojimo kambarius ar serverinę. Taip pat nustatyta kažkokia dokumentų naikinimo tvarka, pavyzdžiui, tai jog dokumentai yra naikinami tik tai tie, kurie konfidencialūs, tik tai specialius smulkintuvu ir panašiai. Taip pat viena iš priemonių galėtų būti informacijos atsarginių kopijų darimas, kažkokios atkūrimo galimybės, tai tuo atveju, jeigu darbuotojas parsisiunčia informaciją ir vėliau, nu, kad galėtumėm patikrinti, kokią tą informaciją jis parsisiuntė, ar atskleidė, ar kažkokiu būdu kitai pasisavino ir išsinešė, tai būtų galima turėti tokias atkūrimo galimybes. Taip pat duomenų šifravimas, tai tokiu būdu yra apsaugoma informacija net ir tuo atveju, jeigu netyčia mes ją prarandam. Pavyzdžiui, informaciją ar kažkokį laišką išsiunčiame ne tuo adresu ir panašiai. Tai vis tiek dokumentas, kadangi yra užšifruotas, tai gavėjas negalės to dokumento taip lengvai atsidaryti ir perskaityti. Na ir taip pat dokumentus arba elektroninius laiškus irgi galime žymėti, tai yra slapta, konfidencialu ar yra riboto naudojimo. Taip pat galima ir numatyti kažkokią vidinę tvarką, informacijos saugojimo ar naudojimo tvarką. Tam tikras taisyklės galima numatyti informacinių technologijų naudojimo taisyklėse, taip pat nuotolinio darbo taisyklėse, kai darbuotojai dirba nuotoliniu būdu, kaip tada reikia saugoti konfidencialią informaciją. Taip pat vienas iš būdų yra ir periodinis darbuotojų mokymas, kodėl svarbu saugoti informaciją, kaip tinkamai ją saugoti, kaip elgtis į informaciją skleidžiama. Ir taip pat tie mokymai galėtų padėti darbuotojams ir atpažinti, kuri informacija yra konfidenciali, o kuri ne. Taip pat atsisveikinimo su darbuotojais procedūra, tai darbuotojų išėjus reikėtų panaikinti jiems suteiktas prieigas, perimti informaciją ir įrenginius, kuriuose yra tos informacijos prieimimo perdavimo aktu. Taip pat yra galimybė išsiųsti darbuotojus tiek rašytinį priminimą apie jam taikomus įsipareigojimus, kurie galios ir po darbo santykių nutraukimo. Na ir taip pat vis tiek kars nuo karto pasidaryti vidinius patikrinimus, pasižiūrėti, ar nėra kažkokių prieigų tiem asmenim, kurie galbūt jau nebeatlieka kažkokių funkcijų, jiem informacija nebereikalinga. Na ir pabaigai tiesiog yra kaip ir tiesiog toks nurodytas priemonė atidumas ar budrumas tiesiog atsakingai elgtis su konfidencialia informacija. Na ir pasitaiko atveju, kai yra pažeidžiami konfidencialumo įsipareigojimai, nukenčia darbdavio interesai, yra pradedami ginčiai dėl pažeistų teisių gynybos. Na tai skaidrėse pateikiau kelis pavyzdžius iš nesenų bylų. Tai pirmas pavyzdys būtų toks, jog įmonė A veikia kaip vienos didžiausių Europoje medicininės įrangos tiekėjų produktų distributorė Lietuvoje. Atleidus bendrovės vadovą, jis įsteigė įmonę B, kuri sudarė distribucijos sutartį su minėtų tiekėjų. Na ir tuomet įmonė A inicijavo ginčą ir teigia, kad buvęs vadovas neteisėtai perdavė įmonei B komercinės paslaptis ir tai perviliojo ilgą metį tiekėją, bei taip pat du darbuotojus, kurie dirbo su minėtų tiekėjų. Na ir antras pavyzdys iš bylos būtų, jog įmonė A vykdė pramoninės chemijos ir dažų technologijų platinimo veiklą, darbuotojas ėjo komercijos direktoriaus pareigas, buvo atsakingas už darbą su klientais ir tiekėjais, bei sutarčių su jais sudarymą ir dar eidamas pareigas įsteigė įmonė B. Na ir įmonė A teigia, kad darbuotojas perėmė svarbiausius jos tiekėjus ir klientus, perviliojo darbuotojus ir taip sukėlė didelę žalą. Na tai ginčo metu yra įrodinėjama eilė aplinkybių. Todėl prieš pradedant ginčą reikėtų pirmiausia atlikti tokį savo vidinį tyrimą ir įsivertinti turimus faktus ir įrodymus. Ir kartais peržiūrėjus faktus yra matyti, jog neužtenka informacijos pagrįsti pažeidimą. Tai pažvelkime kai kurias aplinkybes, kurias reikėtų įsivertinti tiriant, ar yra pažeisti darbdavio interesai.
Tai pirmiausia, reikėtų įsivertinti, ar darbuotojas turėjo ar galėjo gauti konkrečius duomenis. Tai ar darbuotojas pagal savo atliekamas pareigas turėjo prieigą prie konkrečios informacijos. Tai pavyzdžiui, kalbant apie mano minėtas situacijas, tai pirmo atveju darbuotojas buvo bendrovės vadovas. Tai todėl jisai turėjo prieigą prie visos konfidencialios informacijos bendrovėje. Na, antrojoje byloje darbuotojas ėjo komercijos direktoriaus pareigas ir jisai buvo atsakingas už darbą su klientais ir tiekėjais bei sutarčių sudarimą. Todėl jisai turėjo visą informaciją apie bendradarbiavimo sąlygas ir individualiai taikomas kainas. Taip, tuomet antroji aplinkybė būtų įsivertinti, ar darbuotojui yra suformuluotas aiškus ir nedviprasmiškas suvokimas, kad informacija yra konfidenciali. Reikėtų išsiaiškinti, ar kokiu nors būdu darbuotojui buvo iškomunikuota, kad tokia informacija laikoma konfidencialia. Pavyzdžiui, yra patvirtintas komercinių paslapčių sąrašas ir darbuotojas su juo yra supažindintas. Tai žinojimas apie informacijos slaptumą gali būti suformuotas ir kitais būdais. Tai mano minėtoje pirmojoje byloje buvo sudarytas konfidencialumo susitarimas, tai buvo aišku, kad darbuotojas žinojo, turėjo žinoti apie jam taikomas pareigas. Na, antruoju atveju susitarimas nebuvo pasirašytas, bet byloje nustatyta, kad darbuotojas dėl savo einamų pareigų, kaip minėjau, buvo komercijos vadovas, tai dėl pareigų specifikos jis negalėjo nesuvokti, jog tokia informacija yra komerciškai vertinga ir saugoma, ir taip pat atsižvelgianti tai, kad prieiga prie šios informacijos buvo pribota. Na, taip pat reikėtų įsivertinti, ar informacija atitinka komercinės paslapties požymius. Tai informacija, kuri formaliai apibriešta kaip konfidenciali, tai savaime neįgyja konfidencialios informacijos pobūdžio, todėl reikia įvertinti visus tuos formaliuosius požymius, kuriuos minėjau anksčiau. Tai pavyzdžiui, minėtų mano pirmojų atveju buvo nustatyta, kad ne visa informacija apie tą nevanuviliotą tiekėją yra konfidenciali, tai požymius atitiktų informacija apie tiekėjo taikytas individualias prekių kainas, jo taikytas nuolaidas ir kitas bendradarbiavimo sąlygas. Na, antrojoje byloje nustatyta, kad duomenys apie klientų patikimumą, finansinį pajėgumą, prekių pardavimo procesus irgi yra slapti ir vertingi, nes yra įgyti per ilgamečius veiklos ryšius. Na, taip pat kita aplinkybė būtų tai, jog darbdavys dėjo pakankamas pastangas apsaugoti informacijos slaptumą, pavyzdžiui, duomenys apsaugoti slaptažodžiais, yra sudaryti susitarimai ir veiksmai yra tie protingi ir tiestiniai. Taip pat yra vertinama, kokie konkretūs įsipareigojimai buvo taikomi darbuotojui, nes norim įsivertinti, kokia konkrečiai pareiga buvo pažeista. Tai yra vertinama, ar tie įsipareigojimai buvo numatyti darbo sutartyje ar susitarime, ar tiesiog kyla iš įstatymo. Na ir pažeidimo pasireiškimas. Reikėtų įsivertinti tai, kokiu būdu pareiga pažeista, kokius turime įrodymus, ar turime kažkokius elektroninius laiškus, ar prisijungimo prie sistemų duomenis, ar informacija, kad buvo kažkas parsisiųsta, ar informacija gauta iš tiekėjų ar klientų, kad su jais yra kontaktuojama. Ar tas išėjęs darbuotojas su jais susisiekia ir siūlo kažką. Tai teismų praktikoje yra aiškinama, kad bylose dėl komercinių paslapčių daugiausiai remiamasi netiesioginiais įrodymais. Tai ieškovas paprastai jisai nedisponuoja tiesioginiais veiksmų įrodymais, nes tuos veiksmus dažniausiai pažeidėjas slepia, o atsakovai nėra jie suinteresuoti šios įrodymus atskleisti. Na ir tuomet reikia įsivertinti kilusius neigiamus padarinius, tai nuostoliai gali būti tiesioginiai, kurie pasireiškia kaip paslapčiai sukurti turėtos išlaidos, arba netiesioginiai, kurie pasireiškia kaip komercinės paslapties savininko negautos pajamos, taip pat kito subjekto nepagrįstas praturtėjimas. Taigi kiekvienu atveju reikia atlikti tyrimą ir įsivertinti, ar iš tikrųjų buvo pažeidimas ir ar mes galime jį įrodyti. Nes taip pat praktikoje mes pastebėme, kad konfidencialumo įsipareigojimai kartais yra painiojami su nekonkuravimo įsipareigojimais. Tai konfidencialumo susitarimu kartais yra siekiama apriboti darbuotojo teisę užsiimti konkuruojančią veiklą. Tačiau yra labai svarbu atkreipti dėmesį, kad vien ta aplinkybė, jog darbuotojas pradėjo konkuruojantį verslą ir išėjo dirbti į konkuruojančią bendrovę, tai pati savaime nereiškia, kad konfidenciali informacija buvo atskleista.
Darbuotojas gali konkuruoti, tačiau tą jis turi daryti sąžiningai, nenaudodamas darbdavio konfidencialios informacijos, kadangi norint apriboti darbuotojo teisę tam tikrą laiką užsiimti konkuruojančią veiklą, tai turi būti sudaromas atskiras nekonkuravimo susitarimas. Tai apie šios susitarimus išsamiau papasakos mano kolegė. Na, o aš tikiuosi, kad man pavyko suteikti šiek tiek aiškumo ir atskleisti, kodėl yra svarbu saugoti konfidencialią informaciją ir kaip tą geriausia padaryti. Na ir toliau žodį perdodu savo kolegijai Eglei Čiūtei, kuri papasakos daugiau apie nekonkuravimo susitarimus. Sveiki visi, kaip Eglė ir minėjo, su Kobalt asocijuota teisininkė ir šiandien mano pristatymo tema yra nekonkuravimo susitarimai. Tai ir aptarsime, kokios yra dažniausiai darbdavių daromos klaidos. Tai šiandien gana įprasta, kad dirbantis asmenys nuolat migruoja iš vienos įmonės į kitą. Socialinio tinklo LinkedIn tyrimai rodo, kad net 72% Z kartos darbuotojų per artimiausius metus planuoja pakeisti darbą. Dėl šios priežasties įmonės neriasi iš kailio siekdamos pervilioti aukštesnės kvalifikacijos darbuotojus, kadangi pastebima, kad vis sunkiau yra rasti gerų darbuotojų, be to pastebima ir tai, kad ir pačios įmonės nenori pernelyg investuoti daug laiko ar pajamų apmokant naujus darbuotojus, kadangi kad jie pasiektų tą patį lygį, kurį turėjo jau turimi aukštesnės kvalifikacijos darbuotojai, tikėtina turės praeiti nemažai laiko. Todėl būtent viena iš priemonių, kad darbdaviai neprarastų gerų darbuotojų, yra nekonkuravimo susitarimų sudarimas. Sudarius šiuos susitarimus, konkurentai negalės taip lengvai persivilioti turimų specialistų. Tai apie ką šiandien kalbėsiu? Tai pranešimo metu aptarsiu, kaip tinkamai sudaryti nekonkuravimo susitarimus, kokios yra dažniausiai daromos klaidos, bei į ką yra svarbu atkreipti dėmesį darbinant naujus darbuotojus. Tai susitarimams dėl nekonkuravimo darbo kodekse yra keliami griežti reikalavimai. Toks susitarimas turi būti atlygintinis, jis gali būti sudarytas ne su visais darbuotojais ir nekonkuravimo terminas negali būti ilgesnis nei 2 metai po darbo sutarties pasibaigimo. Taip pat įstatymų yra ribojamas netesybų už susitarimą dėl nekonkuravimo pažeidimo dydis. Šie reikalavimai yra imperatyvus ir darbo sutarties šalis negali susitarti dėl darbuotojų mažiau palankių sąlygų, tarkim, dėl mažesnės kompensacijos sumokėjimo. Dėl šio imperatyvumo nekonkuravimo susitarimas negali būti pakeičiamas, pavyzdžiui, civilinėmis sutartimis. Tai visų pirma, su kokiais darbuotojais galima sudaryti nekonkuravimo susitarimus? Darbo kodekse yra nustatyti aukšti kriterijai tokiems darbuotojams. Visų pirma, jie turi turėti specialių žinių ar gebėjimų, bei galėti juos pritaikyti konkuruojančioje su darbdaviu veikloje. Pagrįsta manyti, kad būtent tie konkretūs žinios ir gebėjimai yra esminė savybė, kuri daro tą darbuotoją patrauklų darbo rinkoje. Toks poreikis, pavyzdžiui, gali egzistuoti tais atvejais, kai darbuotojas turi komerciškai vertingų kompetencijų, kurios panaudojant konkuruojant darytų darbdavių žalos. Ir kalbant apie konkrečias darbuotojų pareigybės, būtų galima daryti išvadą, kad nekonkuravimo susitarimus rekomenduotina būtų sudaryti su vadovais, administracijos darbuotojais bei aukštą pridėtinę verčią kuriančiais darbuotojais, tai specialistai, ekspertai, bet ne su žemesnės kvalifikacijos darbus dirbančiais asmenimis, pavyzdžiui, kasininkais, vairuotojais. Kai kur galima rasti nuomonių, kad su pardavėjais taip pat nereikėtų sudaryti nekonkuravimo susitarimų. Tačiau šiuo atveju reikėtų pažymėti, kad pardavėjo sąvoka yra įvairi. Tarkim, pardavėjas gali būti ir prekybos centro kasininkas, tačiau jis gali būti ir tam tikras specialias paslaugas teikiančių įmonių darbuotojai, kurie mezga ryšius su įmonės klientais, taip būdami specifinių žinių. Todėl būtent su tokio pobūdžio pardavėjais yra tikrai rekomenduotina sudaryti nekonkuravimo susitarimus. Kokios yra nekonkuravimo susitarimo sąlygos? Tai nors darbo kodekse nėra tiesiog įvardyjama, bet akivaizdu, kad darbuotojai draudžiama ne bet kokia veikla, o tik pagal darbo funkciją tokia pati ar panaši į darbo
atlikta pas pirmą darbdavį veikla. Nekonkuravimo su darbdaviu laikotarpiu darbuotojai turi būti mokama ne mažesnė kaip 40% vidutinio darbuotojo darbo užmokesčio kompensacija. Ji turi būti mokama kas mėnesį bei mokama už visą laikotarpį, kurio metu darbuotojas buvo saistomas šio įsipareigojimo. Kalbant apie nekonkuravimo teritoriją, tai ji turi būti apibrėžiama kaip tam tikra geografinė erdvė, kurioje veikia darbdavys. Tai gali apimti tam tikrus konkrečius miestus ar šalis. Kaip ir minėjau, galiojimo terminas negali būti ilgesnis nei 2 metai po darbo santykių pasibaigimo. Aptarėme, kas turi būti nekonkuravimo susitarime, tačiau dėja vis dar dažnai praktikoje matom, kad tarp darbdavio ir darbuotojo pasirašytų nekonkuravimo susitarimų, kuriuose nėra aptartos arba aptartos nepakankamai išsamiai esminės tokių susitarimų sąlygos. Ir todėl dažnai tokie susitarimai būna pripažinti negaliojančiais. Taigi, kokios dažniausiai yra daromos klaidos? Tai bene dažniausiai daroma darbdavių klaida yra tai, kad su pagrindiniais įmonės darbuotojais nėra sudaromi nekonkuravimo susitarimai. Įmonės neįvertina to, kad pagrindiniai įmonės darbuotojai, turintys specialių žinių ar įgūdžių dirbantoje įmonėje, taip pat turintys vertingos įmonės informacijos, gali pradėti dirbti konkuruojančiai įmoniai arba patys pradėti konkuruojantį verslą iš karto po darbo santykių nutraukimo ar darbo santykių metu, bei taip sukeldami įmonį žalą. Taip pat dažnai darbdaviai nekonkuravimo susitarimuose numato, kad darbuotojų nekonkuravimo kompensacija nėra mokama. Kas reiškia, kad jeigu nekonkuravimo laikotarpiu darbdavys nepradeda mokėti nekonkuravimo kompensacijos, tai šis susitarimas darbuotojai nesukelia jokių materialinių teisinių padarinių. Tačiau, ką pastebime dažniausiai, tai kad darbdaviai nekonkuravimo susitarimuose nurodo, kad kompensacija už nekonkuravimą yra įtraukiama į darbo užmokestį ir papildomai santykių metu kompensacija nėra mokama. Tai ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai kad nekonkuravimo kompensacijos mokėjimo pagrindas yra su darbuotojui sudarytas susitarimas. Todėl ji nėra ir negali būti laikoma sudėtinė darbo užmokesčio dalimi. Be kita ko, darbdaviai nekonkuravimuose susitarimuose nusimato, kad kompensacija bus sumokama už visą nekonkuravimo laikotarpį vienu mokėjimu, nenurodant, kokio dydžio kompensacija bus mokama. Tai darbo kodekse yra numatyta, nekonkuravimo kompensacija yra periodinė. Tai yra mokama darbuotojui kiekvieną mėnesį, todėl tokia nekonkuravimo susitarimo nuostata, tai sumokėjimas kompensacijos vienu mokėjimu, netitinka darbo kodekso reikalavimų. Kita situacija, kai darbdaviai nurodo, kad darbuotojui bus mokama, tarkim, 2000 eurų dydžio nekonkuravimo kompensacija. Tai yra kompensacijos dydis išreiškiamas ne procentinė išraiška, kaip nurodoma darbo kodekse. Šiuo atveju toks nekonkuravimo kompensacijos nustatymas gali netitikti darbo kodekse numatyto dydžio. Tai yra darbuotojui bus mokama ne mažesnė kaip 40% dydžio nekonkuravimo kompensacija. Kadangi ši kompensacija yra apskaičiuojama pagal darbuotojo vidutinį darbo užmokestį ir šis darbo užmokestis, kaip žinome, kai kuris mėnesis gali skirti. Todėl darbuotojai gali gautis, kad bus sumokama ne 40%, o jau tik 35% nekonkuravimo kompensacija ir taip darbdavys nesilaikys darbo kodekso numatytų reikalavimų. Žinoma, ginčio atveju teismas galbūt dėl šio netitikimo nekonkuravimo susitarimo nepripažintų negaliojančių, tačiau bylinėjimasis teisme darbdavį kainuotų papildomų išlaidų. Neapibrėžiama arba per plačiai apibrėžiama nekonkuravimo teritorija. Tai neapibrėžiant nekonkuravimo teritorijos, darbdavys eliminuoja galimybę darbuotojui dirbti darbą pagal įgytą patirtį bet kokioje teritorijoje. Ir taip įgyja teisę piktnaudžiauti, nes darbuotojai įsidarbinus bet kurioje teritorijoje, ta pačia veikla užsiimančia įmonė, darbdavys įgytų pagrindą reikalauti už buvusio darbuotojo žalos atlyginimo. Pavyzdžiui, nekonkuravimo susitarime nurodo, kad nekonkuravimo teritorija yra visoje pasaulio teritorijoje. Kaip minėjau anksčiau, tai yra pernelyg darbuotojai bloginant padėti apibrėžimas.
Todėl darbdavys turėtų susitarime nurodyti ne viso pasaulio teritorijoje, o konkrečias šalis, kuriuose darbuotojai draudžiama panaši veikla. Pavyzdžiui, jeigu darbuotojas veikla vykdo Lietuvoje ir Latvijoje, nurodyti šias valstybės arba konkrečius miestus, tarkim Šiauliai ar Kelmė. Netinkamai apibrėžiama konkuruojanti veikla. Tai šiuo atveju vienoje iš bylų teismas pasisakė, kad nekonkuravimo susitarime vartojamos sąvokos, kaip susilaikyti nuo bet kokių veiksmų, nesimti jokių kitų veiksmų, apima ne tik visas galimas darbuotojų veiklas ir darbus, kuriuos pagal savo patirtį ir kvalifikaciją darbuotojas galėtų dirbti, bet ir iš esmės visus darbuotojų veiksmus. Todėl teismas vertino, kad darbdavys įpareigodamas darbuotojas susilaikyti nuo bet kokių veiksmų bei nesimti jokių kitų veiksmų, akivaizdžiai pasiliko savo teisę darbuotojo darbą ar veiklą interpretuoti kaip sukeliančią konkurenciją darbdavio atžvilgiu. Teismas to tokias sąlygas laikė nesąžiningas. Taip pat toje pačioje byloje buvo nustatyta, kad nekonkuravimo susitarime vartojama sąvoka, tai dėti visas pastangas, kad darbuotojai pavaldus ar artimais giminystės ryšiais susiję asmenys tiesiogiai ar netiesiogiai netliktų nekonkuravimo susitarime išvardintų veiksmų. Tai teismas taip pat laikė šią sąvoką neteisėtą, nes nekonkuravimo susitarimą darbdavys taikė ne tik pačiam darbuotojui, bet ir jo giminaičiams. Tai yra darbdavys įpareigojo darbuotoją prižiūrėti savo giminaičius, kad šie netliktų darbuotojų taikomo susitarime numatytų veiksmų. Tai yra, jis tapo atsakingu prieš darbdavį ir už trečiųjų asmenų veiklą. Tai tokia sąlyga taip pat akivaizdžiai pažeidė darbuotojų teises ir buvo pripažinta negaliojančia. Kita situacija, kai darbo sutarties nutraukimo dokumentuose darbdaviai nenurodo, ar darbuotojas atleidžiamas nuo nekonkuravimo įsipareigojimo. Šiuo atveju norėčiau pažymėti, kad vienoje byloje darbdavys kreipėsi į teismą su prašymu nemokėti darbuotojų kompensacijos už nekonkuravimą, kurią valstybinė darbo ginčio komisija įpareigojo sumokėti nuo darbo sutarties nutraukimo iki darbo ginčio komisijos sprendimo priėmimo. Šioje byloje esminė aplinkybė buvo tai, kad darbuotojo darbo sutartyje buvo numatyti nekonkuravimo įsipareigojimai tiek darbo santykių metu, tiek 2 metus po jų nutraukimo. Su darbuotoju buvo nutraukta darbo sutartis, tačiau darbo sutarties nutraukimo dokumentuose šalis nenurodė, ar nekonkuravimo sutarimai yra nutraukiami po darbo sutarties nutraukimo. Po kiek laiko darbuotojas kreipėsi į buvusį darbdavį su paklausimu, ar jam nėra taikomas nekonkuravimo susitarimas. Darbdavys tą pačią dieną informavo buvusį darbuotoją, kad jam įsipareigojimai nebegalioja. Tačiau po kiek laiko darbuotojas visgi kreipėsi į buvusį darbdavį su pretenzija sumokėti jam nekonkuravimo kompensaciją. Būtent iš to ir kilo ginčas. Tai bylos nagrinėjimo metu buvo nustatyta, kad darbuotojui elektroniniu paštu buvo nurodyta, kad jis yra atleidžiamas nuo nekonkuravimo įsipareigojimų ir buvusiam darbdaviui nereikia mokėti šios kompensacijos. Tačiau, ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad siekiant išvengti galimų kilti ginčą ateityje patartina, nutraukiant darbo sutartis, nusimatyti darbo sutarties nutraukimo dokumentuose, ar darbuotojui po darbo sutarties nutraukimo taikomi nekonkuravimo įsipareigojimai, ar jis yra atleidžiamas nuo šios pareigos. Taip pat kita pastebima problema yra tai, kad darbdaviai nekonkuravimo susitarimuose nenurodo nutraukimo sąlygų. Šiuo atveju darbo kodeksas numato galimybę darbuotojui vienašališkai nutraukti nekonkuravimo susitarimą, tačiau papildomai nedetalizuoja būtent, kaip darbdavys gali nutraukti šį susitarimą. Todėl būtina susitarime aiškiai nusimatyti, kokiais atvejais darbdavys gali atleisti darbuotoją nuo šių įsipareigojimų, prieš kiek laiko darbdavys turi informuoti darbuotoją, kokiomis informacinėmis priemonėmis ir kitą. Taip pat į nekonkuravimo susitarimus dėja, bet yra įtraukiamos ir sąlyginės nuostatos. Pavyzdžiui, viename susitarime buvo tokia sąlyga, kad nekonkuravimo kompensacija darbuotojams bus mokama ir įsipareigojami bus taikomi tik tuo atveju, jeigu darbuotojas prieš pradėdamas dirbti pas konkurentą informuos apie tai darbdavį.
ir gavęs darbdavio rašytinį sutikimą gali pradėti dirbti pas konkurentą. Jeigu sutikimas yra duodamas, nekonkuravimo kompensacija darbuotojui nėra mokama, o jeigu sutikimas neduodamas, tik tada pradedami taikyti nekonkuravimo įsipareigojimai ir pradedama mokėti nekonkuravimo kompensaciją. Tokių sąlyginių nuostatų būtent įtraukti į susitarimus yra negalima, kadangi tokiu atveju darbdavys riboja darbuotojo konkurenciją, jam už tai papildomai nekompensuoja. Šiuo atveju taip pat darbdaviui yra rizika, kad kilus ginčui darbuotojas gali reikalauti, kad darbdavys jam mokėtų kompensaciją už visą nekonkuravimo laikotarpį arba įsidarbinti pas konkurentą, taip sukeldamas žalą buvusiam darbdaviui. O buvęs darbdavys negalės kreiptis į teismą dėl žalos atlyginimo, kadangi toks susitarimas būtų teismo pripažintas negaliojančiu. Na ir į ką svarbu atkreipti dėmesį, įdarbinant naujus darbuotojus. Tai visada prieš įdarbinant mano minėtus administracijos darbuotojus, ekspertus, patarėjus, jų pasiteirauti, ar su buvusiu darbdaviu jie neturi sudarę nekonkuravimo susitarimo. Tuo atveju, jeigu turi, rekomenduoti kandidatui pranešti buvusiam darbdaviui apie planuojamą įsidarbinimą bei suderinti, ar įsidarbinimas nebus pažeisti nekonkuravimo įsipareigojimai. Tuo atveju, jeigu buvęs darbdavys veikia toje pačioje srityje, įdarbinti darbuotoją tik tada, kai nustos galioti įsipareigojimai arba įsitikinus, kad nebus pažeidžiamas nekonkuravimo susitarimas. Tai yra, galbūt nekonkuravimo susitarime yra nurodyta nekonkuravimo profesinė veikla yra apibrėžiama siauriau ir būsimo darbuotojo darbo funkcija, kurią ketinate įdarbinti, nepatenka į nekonkuravimo susitarimą. Arba šis darbuotojas gali būti įdarbinamas visiškai kitai darbo funkcijai. Žinoma, kiekvieno atveju ir patys darbuotojai turintys minėtus susitarimus prieš įsidarbinantį pas naują darbdavį turi įvertinti, kokios sąlygos yra nurodytos nekonkuravimo susitarime. Tai yra, kokiais atvejais jis turi informuoti buvusį darbdavį prieš įsidarbinimą, prieš kiek laiko, kokiais pagrindais ir kitą. Taigi rekomenduojame atsižvelgti į mano aptartas darbdavių dažniausiai daromas klaidas, sudarant su darbuotojais nekonkuravimo susitarimus ir jų vengti. Tokiu būdu apsaugosite savo įmonių interesus. O tuo atveju, jeigu sudarant susitarimus kiltų papildomų klausimų dėl tam tikrų sąlygų įtraukimo, visada galite kreiptis į mūsų patarimą. Iš tiesų, norėčiau padėkoti kolegiams už puikius pranešimus ir tiek praktinių patarimų, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad apsaugotume darbdavio interesus. Na, o dabar trumpai atsakysime į klausimus, kurių sulaukime transliacijos metu. Tai vienas iš klausimų yra, turbūt misija neįmanoma įrodyti, kad darbuotojas padarė kažkokią žalą tyčia. Iš tiesų, tai yra sudėtinga misija, nemeluosiu, bet ji yra įmanoma. Ir ką dar svarbu paminėti, kad tam tikrais atvejais yra laikoma, jog darbuotojas iš tiesų privalo atlyginti visą žalą. Tai pavyzdžiui, jeigu darbuotojas ne tik padarė žalą tyčia, tačiau, tarkime, jis buvo neblaivus, atskleidė konfidencialią informaciją, buvo nusikaltimo požymių jo veikloje, tai iš tiesų yra dar tokios papildomos sąlygos nurodytos darbo kodekse, kurios lygiai taip pat gali padėti būtent tą visą žalą prisiteisti. Dar buvo vienas komentaras, kurį matėme mūsų transliacijoje, ar darbo kodeksas neriboja darbuotojams žalos atlyginimo iki 12 vidutinių mėnesinių darbo užmokesčių. Tai iš tiesų kolektyvinėje sutartyje galima sutarti tam tikras ribas, galima numatyti, jog atlyginamos turtinės žalos dydžiai neturėtų viršyti 12 darbuotojo vidutinio darbo užmokesčių, tačiau darbo kodekse automatiškai tokios ribos nėra numatyta. Tai reiškia, kad tam tikrais atvejais darbdaviai
visas sąlygas įrodžius, iš darbuotojo galima prisiteisti ir visą žalą. Svarbu yra tai, kad darbuotojai tą visą žalą turi atlyginti ne iš karto, net jeigu jums pavyksta prisiteisti visą padarytą žalą, tai greičiausiai tą žalą atgausite ne iš karto, o per tam tikrą laiko tarpą, nes yra numatyti civilinio proceso kodekse, kitose teisės aktuose ir maksimalūs dydžiai, kaip išskaitoma žala. Tai jei darbuotojas gauna minimalų darbo užmokestį, tai iš to darbo užmokesčio negali būti automatiškai išskaityta daugiau negu 20%, o iš darbo užmokesčio porcijos, kuri viršyje minimalų darbo užmokestį, negali būti išskaityta daugiau negu 50%. Ką tai reiškia? Jeigu jūs gaunate teigiamą teismo sprendimą, tai būtent iš darbuotojo darbo užmokesčio, jeigu, pavyzdžiui, jis įsidarbina kažkokie kitoje bendrovėje, gali būti išskaitomi tik tokie dydžiai kiekvieną mėnesį, nes turi būti užtikrinama, jog darbuotojas turės ir iš ko išgyventi. Tai dėl šios priežasties, jeigu jūs nesate visiškai tikri, ar pavyksta sąlygas tinkamai įrodyti, būtų geriausia bandyti susitarti su darbuotojais, kad jie atlygintų žalą gražiuoju. Taip, toliau. Turime kitą klausimą. Turime kitą klausimą, jei norime siūsti darbuotojo asmens ID bankui, kaip jį siūsti, kad būtų išsaugoma konfidenciali informacija ir kaip dėl bendrojo asmens duomenų reglamento reikalavimų. Tai galbūt viena iš mano kolegių galėtų pakomentuoti ir atsakyti į šį klausimą. Taip, galėčiau. Na, tai taip, iš konfidencialumo pusės su asmens duomenimis reikėtų elgtis kuo atsakingiau. Tai, na, jeigu reikia pateikti ID bankui, tai reikėtų, na, svarstyti, galbūt galima tą ID nuvežti fiziškai į banką. Arba tą ID įdėti kažkokį papildomą voką, ant jo uždėti žymą, kad tai yra konfidencialu, kad ta informacija yra skirta tik kažkokiam konkrečiam X asmeniui. Na, o iš duomenų apsaugos pusės matau, čia irgi tas pats klausimas. Tai, na, tai darbdavys įprastai turi teisę tvarkyti darbuotojų duomenis, jeigu turi tam teisėtą pagrindą, tai pavyzdžiui, jeigu tas teisėtas pagrindas yra įstatymas, yra numatyta kažkokia pareiga atlikti tam tikrus veiksmus, kuriems reikia kažkokios konkrečios darbuotojo informacijos ir duomenų, arba teisėtas interesas, kuris viršija tą darbuotojo privatumo interesą. Na, tai tam tikrais atvejais taip, jei darbdaviai turi tokį interesą pateikti tuos ID bankui, jeigu reikia banko sąskaitą atidaryti ir kažkaip nėra jokio būdo, kaip suteikti kažkokią mažiau tos informacijos. Tai va, tai tikiuosi atsakiau klausimą. Taip, ir Eglė, iš tikrųjų dar vienas klausimas yra susijęs su tavo tema. Mūsų klausytoja klausia, gal galėtumėte pakomentuoti ar pasidalinti teismų praktiką, ar teisėta ir proporcinga būtų darbo starties sąlyga nustatanti 10 000 eurų baudą darbuotojui, kuri būtų laikoma minimaliais darbdavio nuostoliais dėl bet kokio konfidencialumo pažeidimo, neatsižvelgiant nei darbuotojo pareigas, nei gaunama darbo užmokestį. Pavyzdžiui, darbuotojas gauna 1 000 eurų per mėnesį į rankas, tai yra skaičius mokesčius, o jam nustatyta bauda būtų 10 000 eurų dėl bet kokio pažeidimo. Tai kaip manai, ar tokia sąlyga būtų teisėta ir proporcinga, ar vis tik koreguotina? Na, tai kiekvienu atveju, žinoma, reikia žiūrėti individualiai, nes kilus ginčiam dažniausiai, na, jeigu ginčo dėl sumos dydžio, dėl baudos dydžio nekyla, šalis susitarė, tai kad laikys tai minimaliais nuostoliais, na, tai puiku, viskas gerai. Bet jeigu kita kažkuri šalių ginčia baudos dydį, tai tuomet teismas ar darbo ginčių komisija gali sumažinti sutartinės baudos dydį,
atsižvelgiant į daug aplinkybių, tiek žiūrint, kokia tai buvo informacija atskleista, kokią konkrečiai vertę ta informacija sukuria darbdaviui, kokie nuostoliai buvo patirti. Tai va tokiu atveju tos baudos teismų praktikoje yra mažinamos. Tai sumažinti gali baudą iki, na, iki kelių tūkstančių ar iki kelių šimtų. Praktika labai įvairi. Tai kaip ir sutartį niekas nedraudžia numatyti baudos 10 tūkstančių eurų, bet vis tiek, na, atsižvelgiant, jeigu tai yra kažkokios darbuotojo gal paprastos užimamos pareigos, jeigu jo alga nėra ypatingai didelė, na, tai gali būti, kad ginčo atveju būtų pripažinta, kad tokia bauda yra neproporcinga. Na, bet šiaip baudos dydis nėra ribojamas. Taip, iš tiesų dar galėčiau šiek tiek pridėti, kad, na, tuo atveju, jeigu darbuotojas neturės tam tikros prieigos prie informacijos, ar, na, tarkim, tai yra sandėlio darbuotojas, jis uždirba pakankamai nedaug, o jūs nustatote konfidencialumo sąlygą ir dar pakankamai didelę baudą. Tai galbūt jis net neturės galimybės nei pasinaudoti tą informaciją, nei jos sužinoti, nei juo labiau ją atskleisti. Ir tokiu atveju vėlgi įrodinėjimas bus sudėtingesnis. Dar turime porą klausimų iš nekonkuravimo temos. Tai iš tiesų, jei darbdavys nemoka kompensacijos, nekonkuravimo kompensacijos ir, tarkim, po 2 mėnesių darbuotojas nutraukia nekonkuravimo susitarimą, ar toks darbuotojas gali reikalauti kompensacijos už tuos 2 mėnesius, jeigu jis nekonkuravo? Taip, tai iš tiesų ir teismų praktikoje yra pasisakyta, čia jau yra įrodinėjimo dalykas. Tai turėtų darbuotojas pateikti įrodymus, kad jis tuo laikotarpiu tikrai turėjo galimybę įsidarbinti konkuruojančioje įmonėje, tačiau jis dėl savo turimų nekonkuravimo įsipareigojimo atsisakė šio darbo pasiūlymo. Tai pateikiant visus šiuos įrodančius dokumentus, darbdaviui tikrai kiltų pareiga ir kompensuoti už tuos būtent mėnesius, kuomet darbuotojai nebuvo mokama nekonkuravimo kompensacija. Tačiau tai jau būtų įrodinėjimo dalykas. Taip, ir turime dar vieną klausimą. Ar nekonkuravimo laikotarpiu darbuotojai, kuris, na, kurio galimybės konkuruoti yra ribojamas, priklausytų ir sodros bei nedarbingumo išmokos? Tai, na, toks darbuotojas gautų ir kompensaciją už nekonkuravimą, tačiau ar jis galėtų pasinaudoti ir kitomis išmokomis? Taip, tai kompensacija už nekonkuravimą tai nėra darbo užmokestis už darbą. Taip, jeigu tuo atveju darbuotojas niekur nedirba, tai taip jam priklausytų ir sodros nedarbingumo išmokos. Taip, tai iš tiesų dėkoju mūsų klausytojams už klausimus. Jei iš tam tikrų temų vis dar turite klausimų, tie klausimai buvo neatsakyti, ar turite kažkokią individualią situaciją, dėl kurios norėtumėte pasitarti, tai iš tiesų po webinaro rašykite mums, susisiekite, pasistengsime atsakyti į visus jūsų klausimus. Pranešimo metu tikrai neaptarėme visų situacijų, kurios pasitaiko ir jūsų situacija gali būti individuali, jei gali reikėti, na, kažkokių specifinių priemonių tam, kad apsaugotumėte savo kaip darbdavių interesus. Tai būtinai tuo atveju, jei turite dar klausimų, kreipkite į mus ir ačiū už dalyvavimą.